Nei vienas sveiko proto šiuolaikinis gydytojas taip nešlifuoja. Nu, tai yra nusikaltimas. Nerekomenduotumėt Turkiją važiuoti šitos pornografijos daryti? Aš nerekomenduočiau. Vienas mano pacientas buvo nusikaltėlis ir jį prigavo. Ir jisai pasakė, kad jisai man užmokėjo 50 tūkstančių litų. Pats nikotinas, jisai kenkia dantėm? Blogėja dantenų rūpinimas krauju. Jos pradeda nykti. Tirpsta kaulas. Ir pradeda klibėti dantis ir... Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Pas mus tikrai va šita kultūra tokia išvystyta, ne? Pas savo specialistą ten, manikiuristą, pas kirpėją, pas savo sporto trenerį, pereina į kitą klubą, paskui trenerį. Taip. Mhm. Bet čia gerai. Gal ir gerai. Bet čia gal mažos šalies toksai sindromas. Nu, aišku, nes mažai žmonių labai, bet čia yra labai gerai dėl to, kad žiūrėk, kai tu eini pas gydytoją, tai jis tave žino, kaip tau vaistai, kokie tavo ligos, nu, jis žino, jeigu, kaip tu reaguosi, kiek tau leisnė autra. Jeigu gydytojas dėmesingas ir tikrai prisimena. Nu, taip turėtų būti. Nu, aš kalbu apie tokį normalą gydytoją. Taip. Nekalbu apie žinai. Nu, aišku, ir pačiam pacientui, kai faina, kai tu žinai, pavyzdžiui, nuo latos lankaisi 10-15 metų, taip, tu ateini ir sako, aš prisimenu, mes ten prieš 10 metų darėm, čia dabar ir tai. Ir tu jau realiai pats net neapsikrauni. Taip. Tu atsiduodi tam gydytojui, nes tu pasitiki juo. Taip. Čia yra tobulas variantas. Mhm. Šito tobulo pasaulio. Žmonės nevaikštų. O kiek pas mus tokių tobulų variantų? Ar pas mus gydymo etika yra tokiam aukštam lygi, kad visi gydytojai, tu galėtum už visus pasakyti, kad jie taip elgiasi? Ar visgi tai yra išskirtinumas? Aš už negaliu už nieką pasakyti nieko. Taigi supranti, už kitą tu negali pasakyti, bet bendroj sumoj taip. Aš manau, kad į tai polinkis didesnis. O žiūrėk, jeigu mes paimtume dabar absoliučiai visus žmonės, su kuriais esi dirbus, ir pažiūrėtume tendencijas. Kaip skiriasi tendencijos prieš 10 metų ir dabar, dėl kokių priežasčių į tave kreipiasi? Aš nekalbu apie tai, jog tenai, žinai, kariesas kažkoks ar kažkas, kas nu, čia yra tiesiog normalu ir žmogiška, bet pavyzdžiui, nu, tiesiog atsikeli ryte ir norisi kažką pasitobulint. Kokios yra priežastys, kodėl dabar žmonės kreipiasi į tave? Žinai, anksčiau būdavo visi norėdavo fake smile. Nu, tos tokios super dirbtinės, kad visi matytų, kiek aš investavau. Prisiekiu. Nes aš 20 metų, dabar yra 20, kai aš dirbu, ne? Tai aš labai, nu, visą per 20 metų aš tau galiu pasakyti. Tai, nu, norėdavo, kad visi, nu, pradėkim nuo mano vyro. Tu žinai, kaip aš susipažinau, jis atėjo ir sako, nu, jo tokie gintariniai dantis. Tai va, jisai labai gerai apsispindi tą visuomenę. Ir jis sako, Valentina, aš labai noriu baltų dantų. Ir aš jo nepaklausiau, kas jam yra balti dantis. Vat mes gydytojai irgi pasikeitėm. Mes anksčiau, žinai, tipo, gydytojas geriau žino. Nu, tikrai, ir gydytojai labai pasikeitė, ir pacientai pasikeitė. Anksčiau tu mažai bendraudavai su pacientu, o dabar tu klausi, domiesi, nori jo lūkesčius patenkinti. Nu, keičiasi laikai. Ir žodžiu, ir aš jam padariau baltus dantis, kaip man atrodė, kad jie yra balti. Nu, sveikai jie balti. Jo, jie baltesni buvo ženkliai. Jis atėjo po mėnesio ir sako, jie visiškai nebalti. Sako, aš noriu va tų baltų, baltų. Ir tada aš turėjau jam viską numinėti ir tada dariau viršų ir apačioj, super fake, baltus, tuos turkiško baltumo. Nu, va, žinai, kur Turkija visi. Nu, va, jis taip ir atrodė. Ir kai mes skrisdom su į Turkiją, visi sakyti, o, beautiful team. Jau tada, prieš 10 metų. Wow. Ir dabar Vytukas sako, Valentina, man jie negražus. Ir visiems žmonėms dabar nebegražus yra tie dantis. Reiškia, kažkas žmonių sąmoniai, pasaulėžiūroj, grožio supratime pasikeitė. Bet aš kiek žinau, kuomet ateini pas gydytoją ir vertina tavo baltumą pagal kažkokią skalę, ten A1, A2, ne? Sakykime. Taip, ir pavyzdžiui, būna, kad ateini pas gydytoją ir sakai, noriu baltesnių dantų, bet tau įvertina pagal tavo kaulą ir sako, bet pas jūs A1 tenai ir jums bet nereikia balti. Bet čia nėra balti, žinok, dantis. Ir čia nėra balti, ne? Ta prasme, nu, pagal tą skalę jie yra balti, bet yra dar balinti, ekstra balinti, ekstra balinti. Žinai, 50 pilkų atspalvių, aš tau pasakysiu, čia tas pats. O klausyk, kokia yra didžiausia suma, kurią žmogus yra išleidęs tavo praktikoj dantims?
Na, vat, kiek jisai investavo į dantis, kokia yra didžiausia suma pa tavo praktikoje? Ne, tai pas mane mažai, ne, aš darau estetinį. Estetinis pigiai kainuoja. Mm-hmm. Bet pas mane buvo vienas bairis. Pas mane vieną kartą vienas mano pacientas buvo nusikaltėlis. Ir jį prigavo. Ir jisai pasakė, kad jisai man užmokėjo 50 tūkstančių litų. Dar tais laikais. Ir atėjo policininkai mane tardys. Ar tikrai? Okay. Aš jau sakau, jūs juokaujat. Aš kai pradėjau juoktis, sako, jisai pas jūs užmokėjo 50 tūkstančių litų. Aš sakau, aš norėčiau, bet už ką, kad kainų tokių nėra. Nu, niekaip mm-hmm. nepritrauks. Tai ne, pas mane tai nedaug dėl to, kad, matai, aš neprotezuoju implantų, nedarau, ne? Tai čia visa daugiausiai pinigų atima visos tos rekonstrukcijos. O kiek gali kainuoti, pavyzdžiui, tobulą šypseną, jeigu reiktų visus šitus dalykus darytis? Jeigu tau reikėtų implantuoti tai, ir tenais... protezuoti ir tenai visus dantis pakeisti. Nu, žiūrėk, čia toks pats klausimas, kiek kainuoja remontas namui. Tai čia tiek daug sudėdamųjų, mm. gali kainuoti kažkam 30 tūkstančių, kažkam 10 tūkstančių, nugi labai daug priklauso, gan ne, žiūrėk taip. Man 30 jau, wow. Nu jo, bet nu taip gali okay. kainuoti, kažkam gali kainuoti 80, gali. Po to turėtum labai stipriai vaikščioti ir visur šipsotis. Ir signalizaciją įsidėti. Įsivaizduoju, po to nukrenti nuo paspirtuko ir viską sugadini. Apsidraust reiktų. Tai, vat įdomu, ar draudžia, nežinau. Kaip Jennifer Lopez, gal kaip užpakalia apsidraudus čia dantis. Šiaip geras klausimas. Yra reikėtų pasidomėti. Aš visada norėjau pasidomėti. Jeigu kas nors žinot, parašykit komentarus. Labai įdomu. Ar galima dantis apsidrausti? Tai. Nu, iš tikrųjų, bet tu pagalvok, jeigu 30 tūkstančių eurų susididi dantis ir ėjai paslydę žiemą. Nu, taip. Ir užsimušė. Ir gaila. Ir vat įdomu, tikrai. Aš manau, kad turėtų būti kažkoks draudimas. Aš žinai, skaičiau, kad 20% žmonių mm. turi fobiją odontologam ir nedaug. Procedūram. Mm-hmm. Kaip tu galvoji, mes jau žinom, kad ten suleidžia vaistų, taip toliau, bet vis tiek mes bijome. Kodėl taip yra? Žinai, bijo dažniausiai žmonės iš Sovietų Sąjungos laikų. Mm. Nes pa žmogų išsivysto tas, žinai, kai jie tenais buvo seniai man tėtis irgi sakydo, nu, aš nežinau, aš neturėjau to, bet ten visokios tos mašinos, ten grežia, užstrigo ir pas visus tą patį istoriją. Nu, aš nežinau, jie kaip susitarė visi tą pačią istoriją karto. Grežia ir graštas užstrigo dantyje, arba tenais beneutros grežia. Ir nežinau, čia gal kaip ir santoka. Gal kai turėjęs, pavyzdžiui, aš kai atsimenu, kai aš išsiskyriau ir aš nenorėjau žentis antrą kartą, nes man kažkodėl atrodė, kad vis tiek išsiskirsiu. Aš jam taip sakydu, mesgi vis tiek išsiskirsim. Tai gal, vat, pa žmogų, ta bloga patirtis, jinai labai stipriai įsirėžia. Ir jeigu, pavyzdžiui, nueina pas vieną kokį gydytoją, žiūrėk, kaip būna, kaip greitai žmonės negatyvius komentarus rašo. Jie parašo, buvau ten pas vieną ir pradeda per visų rašyti. O kad prieš tai buvo pas 10 nuostabių, niekas nerašo apie tai. Tai vat, nu, šaukštas deguto visą medaus statinę sugadina. Mm. Tai čia vat viskas prie to pritempiama. Ta negatyvi patirtis, jinai labai ilgai, per daug dešimtmečių jinai užlieka. Aš tai, žinai, iš karto pagalvoju apie tai, kas man kelia neigiamas emocijas, kuomet aš einu pas odontologą, tai yra kvapas. Iš karto dievinu ateini tą kvapą. Ir tas kvapas, žinai, kur taip jau tu supranti, kad čia bus skausmas. Ir tada tas grėžimo garsas. Nu, žinok, sakė, kad Nobelio premija išduos tam, kuris sugalvos tą graštą be garsį. Ir visi labai stengiasi, bet niekam nesigauna. Jo, tas tiesa. Nu, yra lazeris. Yra lazeris, jisai labai bando užimti vietą grąžto, nes galima su lazeriu dabar ten apdoroti dantį. Jo. Bet tam tikri yra niuansai, ne visada. Tai yra labai, vėl, eina kaštai gydymo. Žinai, visi skundžiasi pastoviai, nu, tai daug brangiau, bet tada nereikia neautros, bet vėl turi būti tik emalė. Nu, žodžiu, yra tam tikrų niuansų. Mhm. Bet čia ateitis, aš manau, kad čia bus... ateitis. Aš žinai, jau kelis kartus pasakiau, dantistas, odontologas, ar tu gali man papasakot skirtumą, nes aš pamenu savo vaikystėje vadino visus gydytojus, kurie užsiima dantimis, dantistais. Taip. Po to buvo etapas stomatologai, dabar odontologai. Ir aš nebesuprantu, čia tiesiog žodis keičiasi ar kažkaip tai profesija keičiasi? Ne, gali papasakot, kodėl ta žodis keičiasi ir kokia yra skirtumai? Iš tikrųjų, ar turi geras klausimas, sąžiningai, aš neįsivizduoju, dantistas gal čia nuo rusų, dantist buvo, ne? Ir mes taip jį sulietuvinom, aš taip bet yra angliškai dentist? Nu, galbūt. Bet aš manau, kad pas mus jisai buvo daugiau nuo rusų, okay. dantist. Nes mano mama buvo odontologė, tai dantist. Ir visada skambinavo, dantys doma, mums žinai, nu, nes buvo rusų laikai tie. Tai aš manau čia nuo to. Po to buvo stomatologas, tai matai, viskas,
čia susiję tai, kad praplėtė tą pavadinimą, nes mes nesam tik tai, nu, tik tai nu, su dantimis, bet viskas, kas yra burnoj. Tai odontologas apima didesnę, nu, platesnį to gydytojo tokią apimtį, nes yra ir gleivinė, yra ir dantenos, ir ne vien tik dantis, yra liežuvis. Tai vat, visa tai yra odontologo kompetencija. Bet to yra, žinai, burnos chirurgai dar irgi prie odontologijos priskiriami. O pavyzdžiui, lyginant mokslus, jeigu žiūrėti, tarkim, medicinos gydytojas, koks chirurgas, jis mokosi ten 10-11 metų, ar odontologas irgi taip pat turi mokytis ilgai? Ilgai. Nes iš pradžių tu mokaisi 5 metus, tada gauni, nu dar, pat nežinau kaip dabar, mes tai nieko negavom. Man atrodo, dabar jie gauna jau licenciją. Man atrodo, čia pasikeitė, nes mes gaudom nieko, tada mes metus rezidentai turėdom internai būti ir po 6 metų mes gaudom licenciją. Tada jeigu tu nori būti, va tarkim, tu sakai, aš noriu chirurgiją studijuoti. Arba būti vaikų odontologų, arba kanalus tik tai gydyti, žinai, kai kanalus gydom, nervus traukia. Tada eini dar 3 metus į rezidentūrą. Tai reiškia 9 metai. Ir tada visą gyvenimą mokaisi. Ir tada visą gyvenimą mokaisi, taip. Po kursus važinėjai ir moki, ir moki, ir moki. Aš tavo Instagramą šiek tiek pasiekiau paskutinius porą mėnesių. Tai aš mačiau, kiek tu skraidai, ir jūs ir Amerikoje buvot, ir ten, ir ten, ir ten, ir pastoviai skraidot, pastoviai mokotės. Kyla klausimas, kada jūs spėjai dirbti, kada tiek reikia mokytis? Tarp. Tu. Labai daug mokusi. Aš dabar stovau dar į papildomai į mokintis endobiogenikos. Dabar turėsiu egzaminus laikyti ir dar Amerikoje online mokausi naktimis. Šiandien, bet šitas mokslas yra tam, kad gerinti savo kvalifikaciją, tam, kad galėtum daugiau padaryti klientam, daugiau uždirbti. Ar tai yra tiesiog jau atsiradęs žingeidumas pastoviai tobulėti, tobulėti, nesvarbu, ar tai padidins pajamas? Jo, man taip. Tau svarbu mokytis, jo, man svarbu mokytis. Nes pas mane yra toksai, kad pas mane yra, čia yra vidinės žmogaus savybė, charakterio galbūt savybė, aš noriu žinoti, kodėl. Nedirbu aš dėl pinigų, nes jeigu aš dirbčiau dėl pinigų, aš galėčiau dirbti dėl pinigų, mes nedemonizuokim tų pinigų, aš uždirbu, viskas yra tvarkojus to, bet ne dėl pinigų dirbu. Dirbu dėl to, kad tai yra mano, nu, tai yra mano gyvenimo aistra. Aš čia atėjau, žinai kodėl? Ne dėl to, kad aš čia labai norėjau ateiti, bet dėl to, kad vieną vakarą sėdėjau ir sakau, tai ką aš toj numirsiu, o kas po manęs liks? Gal reikia kažką, nu, supranti? Taip. Nu, pas ne tokios jau filosofinė, bet visą gyvenimą tai buvo. Aš niekada nežinau, kiek uždirbsiu, aš visada labai mokiausi ir čia nėra galo. Čia yra tikrai ta specialybė, kur tu visą gyvenimą turi mokinti, everyday. Susipažinkite su CarSpot. Mažas komisas ir didelis dėmesys klientui. Mažiausias komisas rinkoje. Mokamas tik pardavus automobilį ir jums nereikės rūpintis jokiais papildomais kaštais. Pagrindinis klientas yra automobilio savininkas, o ne pirkėjas. Tikslas yra siekiamybė suteikti maksimaliai geriausią aptarnavimą, saugumo jausmą ir žinoma, maksimalias rinkos kainas už jūsų turtą. Papildoma garantija automobiliui. Didžiausia pridedamoji vertė klientams. Automobilis bus apsaugotas net ir po pardavimo. Komanda turi ilgą metę patirtį dirbant su automobiliais ir puikiai moka užsienio kalbas. Deklaruoja visus pirkimo pardavimo sandorius. Autohouse rūpinasi visais dokumentais ir leasingo sutvarkymu bei draudimu. Ir pamirškite apie automobilio siuntimą į Vokietijos aikšteles. Viską atlieka nuotoliniu būdu, taupydami jūsų laiką ir pinigus. Dabar daug žmonių patys moka pinigus autopliusui ir dažnai pardavinėja automobilį be reikiamos kompetencijos. Tai gali sukelti įvairių problemų ir papildomų rūpesčių. Pasirinkite modernę ir profesionalią įmonę kaip CarSpot ir palikite visus rūpesčius jiems. Apsilankykite Autohouse Mokyklos gatvė 23 Avižieniuose arba susisiekite telefonu +370 612 400 44. Daugiau informacijos rasite paspaudę nuorodą po šio video aprašyme ir aišku, pasinaudokite CarSpot paslaugomis jau šiandien ir įsitikinkite patys, kodėl jie yra geriausi. Bet tu, kai buvai jauna, ten 16-18 metų, tu aiškiai žinojai, kad eisi šitų kelių? Aš žinojau jau, man buvo 16, kai 12 klasėje buvau. Jo, mano mama buvo odontologė, man buvo lengviau. A, tai jau iš kartos į kartą. Jo, nu kažkokie yra tikriausiai, nu dar, žinai, tu gali norėt ko nori, tu turi proto biškį turėt, nes, žinai, mūsų kartais norai ir galimybės prasilenkia. Tai man pasisekė, kad jo, paveldėjau tikriausiai gerus genus. Beje, kai įstojau universitetą, mūsų fiziologijos dėstytojas paklausė, sako, kieno tėvai yra odontologai arba medikai.
Nu, mes tokie, nes čia yra toks pasididžiavimas, taip keliu ranką, sako, gerai, jums 25% daugiau bus. Sėdžiu, kodėl, sako, pas jūs genai geri. Supranti, uliamą išdūrė. Reikės daugiau mokytis. Kam aš keliu ranką, nu. Tai va. Aš, žinai, noriu su tavim jau tokią progą, aš šią laidą noriu paversti, galbūt, tokiu praktiniu patarimu rinkiniu žmonėms, dėl to, kad mes visi suvokiam skirtingai. Ir dažniausiai mes to nesidomėjame, dažniausiai mums to nieks nepapasako, tai ateina iš tėvų. Taip. Nu, vat kaip tėvai vaikystė aiškino, kada plaudantis, kaip plaudydantis, taip ir gyvenam. Žinai, atėjom akciją pastai, pasiėmėm, nusipirkom ir einam namo plautis dantis. Pakalbėkime apie priežiūrą, apie visą kitą. Tai pirmas klausimas, kada plauti dantis? Prieš maistą ar po maisto? Ryte. Vieni plauna tik atsikėlus, taip. Kiti plauna papusryčiavus. Taip. O kaip yra teisingai? Žiūrėk, ačiū Dievui, kad plauna, pradėkim nuo to. Ačiū, netgi taip. Nu, aš jau labai džiaugiuosi, kad jie apskritai plauna, nes yra žmonės, kurie tik tai čia pasivalo, yra žmonės, kurie tik su pirštu valosi, dar 21 amžiu, ir va, aš daug tokių ar pažįstu artimoj aplinko, jo, ypač vyrai kažkokie yra. Ta prasme, su pirštu. Taip. Pasta ant piršto ir pasivalo. Būna su vandeniu tik tai, būna su rankšluošiu, ta prasme, yra visokių, čia yra wow, jo. Okay. Nu, bet čia yra, supranti, asmenės, higienos įgūdžiai, nu, mes jau, nu, jie tikriausiai, visi tokie silpnesni pas tą žmogų bus. Gerai, tai tada jeigu yra tokių žmonių, pabandykim pasakyti, kaip reiktų teisingai plauti. Gerai, teisinga būtų atsikėlus iš karto išsivalyti dantis. Aha, okay. Ne po pusryčių. O kodėl? Aš to paaiškinsiu, kodėl. Mūsų burnoje yra milijardas bakterijų. Nu, beprotinis skaičius. Daug rūšių, ten iki 500, iki 700 rūšių. Dar visos nėra net tiksliai ištirtos. Tos mes, kada vakare išsivalome dantis ir atrodo gi logiška, mes išsivalom, gi nevalgiam, kodėl mums reikia vėl valytis ryte. Toks nu, taip, loginis būtų pamatys. Taip, atsigėriau juk, vandens ir einu. Jo. Tai va todėl, kad mes, kai išsivalome dantis, matai, mes nesterilizuojame burnos, lieka tos bakterijos. Jų lieka burnoj, mes jų neišvalome visų. Jos per naktį dauginasi. Ir moksliškai rodyta, kad per 8 valandas jos vėl mums visą kolonizuoja visą dantų paviršių, kiek tai yra įmanoma. Vagelis, ten, kur jos yra. Ir kai tu atsikeli ryte, vėl tau nemalonus kvapas. Nu, teisingai. Nu, taip. Nu, o kodėl? Atrodo, kodėl? Taigi išsivalyk su supermėtinę pastą, kom nori. Bet ryte vėl nemalonus kvapas. Dėl to, kad tos bakterijos, jos selės neišsiskiria, tu nejudi, liežuvis nejuda, sausa pakankamai ir jos ten dauginasi. Tai tada būtų teisinga iš karto atsikelti, bet galima atsigerti vandens ryte ar geriau iš karto ir plovintis? Ne, nu atsikerto vandens, o kodėl negalim? Tai nuplovio bakterijas ir važiuoju. Ne, nu jos bakterijas nedurnės. Jos iš jį bakterijos išgyveno per visą mūsų, žinai, nuo žemės atsiradimo. Tai. Jos yra protingiausias, man atrodo, esantis šitas gyvas organizmas. Bakterijos, jos žinai ką daro, planktoninė bakterija, tai yra po vieną, jos nevaikšto po vieną. Jos supranta, kad jeigu nebus viena, va, liežuvį pajudinsi ir ją išspjausim. Jos susikabina už rankyčių, tada už kojyčių, tada jos apraizgo dantį ir dar klyjus išleidžia. Tai vat, kad tu suprastum, čia yra tas apnašas. Ir Maks stengiasi išsaugot savo gyvybę. Kaip ir mes. Ir viskas, dėl to tu jų neišspjausi taip paprastai. Nu, nurysi, nieko tu nenurysi. Okay, bet tai tau tada nieko neatsitiks. Išsiplaunu tik atsibūdęs. Išgeriu vandens, išsiplaunu, darau savo reikalus, papusryčiauju. Būtų logiška vėl plauti ir jau nebereikia. Praskalauk. Jeigu tu tiesiog gerai išsivalei dantis, tai tu juos praskalauk. Tiesiog su vandeniu praskalauti ir viskas. Ir tada jau kitas valymas. Aš asmeniškai, matai, priklauso nuo to, aš turiu breketus, tai aš valau po kiekvieno maisto. Arba su irigatorium prainu, arba valau su šepetėlis, man praskalauti neužtenka, nes man tikrai užstringa viskas. Bet normaliai kitas žmogus turėtų valyti vakare. Nes va tas 8 valandų tarpas, kai bakterijos jau tą apnašą tokį stipresnį sudaro, tai yra 8 valandos. Bet dienos metu vis tiek judelė žuvis, tu kramtai kramtama, tu geri, dienos metu yra pakankamai taip. Geriau. Tai 2 kartus būtinai? Būtinai. O kaip tu galvoji statistiškai, kiek žmonės tikrai 2 kartus valosi dantis? Aš neįsivaizduoju. Aš jau, žinai, nustebu, kad su rankšluosčiu pasivalo, man čia buvo šokas. Jo. Aš, žinai kaip,
aš pasakysiu taip, tai ką aš sakau žmonėms, sakau, vakar turėjau vaikiną, 24 metai. Kaip atrodo mano košė, žinai? Tai vat pasivisi dantis, kaip mano košė apdengti. O priekis va, čia viršutiniai švarus. Ir aš jam sakau, tu nevalai dantų. Jis sako, aš valau dantis. Matai, jūs skirtingas reikšmės valymų dantų turite. Aš tada sakau, gerai. Tada, nu kaip man jau, sakau, tu blogai valai dantis. Bet aš tai skaitau nevalymų dantų. Mhm. Tai kad jis pamakaluoja tenais 10 sekundžių tuos dantis, su šepetėliu priekinius, nu čia nevalymas yra. O kiek reikia laiko valyti dantis? Nu 2 minutes. Nieks neišvalo. Tai gerai, bet 2 minutės aš tau pasistatau timerį ir 2 minutės privalau valyti, ne? Čia minimumas. Rimtai? O jeigu minutę, bet intensyviai? Nu, nereikia intensyviai, tau nereikia stipriai, tau reikia švariai nuvalyti tuos dantis, su visais mes kalbam tarpdančiais, nu, dantis turi 5 paviršius. Mes nekalbam tik tai, žinai, štai užtrunka. Tu pabandyk vien su siūlu prieti visus tarpdančius, tu jaučia už 10 minučių valysi. Nu, čia dar kitas klausimas, o siūlą būtina naudoti kiekvienam žmogui? Čia, mes aš žinau, kad labai norėtum, sakyčiau, ne, gali nenaudoti tik to, atsinu, tas siūlas. Žinai, kaip sakoma, jeigu nori, kad dantis sveiki būtų, valyk. Nenori, tai nevalyk. Nieko būtina nėra, niek čia su šautuvu nelaiko. Bet jeigu aš su šepetėliu išsivalau, tai ką siūlas dar padaro? Jisai tik tu neišvalai tarpdančių. O ten ką jis išvalo? Tarpdančius užstrigusi maistą ar apnašas jis dar pravalo? Apnaša. Rimtai? Nu, pasižiūrėk, kiek... Yra tarpdančių šepetėlį. Tu pabandyk, kada nors įkištų ištrauksi ir tu kaip su manu košė tokia, grinai. Jos nėra, ypač aš, pavyzdžiui, akinius užsiridu. Ir, arba žinai, kaip gerai, nufotografuok ir priartink su savo telefonu. Dar pasakyk su mikroskopu, pažiūrėjau, tai tada taip baisu pasidarys, kad 5 minutės valys žmogus. Specialiai labai galvo. Paimsiu pasėlius darys, kad parodė žmonėm, kas išauga iš jų apnašų. O siūlo naudoti lygiai taip pat ryte ir vakare? Ne, tik tai vakare užtenka. Tik vakare jau. Ryte jau nebereikia. Ne. Tuomet supaprastinam žmonėm dabar. Supaprastinam. Šepetėlis. Koks šepetėlis? Minkštas, kietas, paprastas, elektrinis? Žiūrėk. Minkštas. Minkštas šepetėlis taškas. Soft. Soft. Jo. Pamirštam kitus ir neužduodam klausimo, kodėl jie gaminami. Tiesiog pamirštam. Jeigu rinktis galima ar elektrinis, ar paprastas, elektrinis geriau. Bet elektriniai yra skirtingi, senos naujos kartos tada reikia. Tada jie yra saugus, vibruoja ir nebraižo ten dantų, nes senos kartos, nes žmonės labai maišo. Yra tikrai labai daug pigių elektrinių dantų šepetėlių, kurie tikrai yra labai agresyvus. Aš juos drėlė vadinu, čia skūnė šepetėlis, jis va tai visas, žinai, kaip drėlė varo. Tai jų nereikėtų naudoti, jau tada geriau rankinis. Bet šiaip, Artūrai, žmogus valo dantis pats savo ranko. Ir aš esu tikrai mačiau labai daug žmonių, kurie turi elektrinį ir nieko nevalo. Tai kažką tenais irgi. Neaišku, ką ten darė su to šepetėliu, bet jie neišvalo. Taip kad tu gali nuostabiai su vieno danties šepetėliu išvalyti dantis ir tu gali labai blogai išvalyti su garsiniu ar elektriniu šepetėliu. Čia reikia sąmoningai valyti dantis, kaip ir valgyti, sportuoti, nežinau. Tu turi žiūrėti į veidrodį. Va, duosiu labai gerą patarimą. Visada reikia žiūrėti į veidrodį, kai valai dantis. Ir žiūrėti, ką mes valome. Žmonės nežiūri, jie vaikšto kažką ir jie neišvalo. Ir visą laiką žmogui sakau, pradėk valyti nuo vidaus. Nes garantuoju, tu pradedi nuo priekio ir vačinais. O viskas yra viduj. Visi akmenys viduj. Apnašas viduj labiausiai. Ir reikėtų pradėti nuo apatinių dantų iš vidaus. Labai sunku pasiekti apatinius priekinius dantis. Dėl to ir reikia nuo jų pradėti. Aš esu labai daug rilsų padariusi ir dedu ir mokinu žmonės. Ir tai padeda, nes žmonės labai man duoda feedbacką, kad labai higienistai, daktarai giria jų higienos pokyčius. Tai viską įmanoma padaryti. Jeigu aš galiu, tai tu irgi gali. O kaip su skalavimo skysčiu? Nes daugelis skalavimo skystį naudoja vietoj dantų pastos ir valymo. Na. Blogai. Kam jis iš vis yra skirtas? Nu, skalavimo skysčiai yra skirtingų rūšių. Yra, pavyzdžiui, gydantis. Tarkim, tau išrovė dantį, pas tave ten žaizda arba opelės ir yra su visokiom veikliosiom gydančiom medžiagom. Labai gerai. Arba dantin uždegimas tas pats, ne? Arba, tarkim, tau sulaužyta žandikaulis, su visa sušinuotas, tu negali ten prisilies prie jo. Tokiu atveju tada taip, tu gali skalauti vietoj valymo, nes ten prilies nieko negalės. Ir vat būtent reikėtų tada naudoti tą teisingą skalavimo skystį gydantį.
Bet yra tokie higieniniai, žinai, kur privaryta daug mentolio, alkoholio, nu tai tragiška yra, labai blogai, labai blogai naudot skalavimo skystį su alkoholiu. Nes jisai gleiviniai labai kenkia. Mm. Ir net gali prasidėti iki vėžiniai pakitimai lastelių. Mes neturime naudoti alkoholio, alkoholis labai yra toksiškas mūsų lastelėms. Tai va, ir šiaip tas gaivus kvapas, viskas labai faina, bet mano patarimas naudot po pietų. At kada pietus pavalgiai dienos metu, va tada vieną minutę prasiskalauti dantis su skalavimo skysčiu. Tai čia vat būtų jau trečias valymas toksai su skalavimo skysčiu, tam, kad tų 8 valandų nepasiekti, pravalyti bakterijas, ane? Jo, bet vieną minutę. At skalavimo skysčiu reikia būtinai vieną minutę skalauti. Okei. Okay. Nu va, nes iš tikrųjų kiti, žinai, išsivalo dantis, dar po to su skalavimo skysčiu praskalauja. Žiūrėk, kaip tu sakai, kad pas tai yra jautrus, sakykim, kakleliai, ar ne? Ir tada, tarkim, aš atsiprašau, kad tai pertraukiu. Tau reikėtų naudot pastą nujautrinančią. Ir tu turi jos neskalauti. Jinai turi likti. Taip. Ir jeigu tu dar ant viršaus naudosi skalavimo skystį, tai tu viską nuskalausi. Nebus jokios tau naudos klinikinės. Tu nepagerės niekada. Ir tu sakysi, aš naudoju, valau tą nujautrinančią pastą, jokio poveikio. Taip nebus, nes neteisingai naudoji. Okay. Okay. Tai čia toksai skalavimo skystis kaip tokia higieninė priemonė dezinfekavimui po pietų. Jo. Kad tiesiog fresh būti. Jo. Okay. Aš taip naudoju ir aš taip visiems sakau. O kaip su kramtoma guma? Daug kas kramtoma guma naudoja kaip irgi valymo priemonę, va pakramčiau, viskas išsivalė ten, tarpdančiai ištraukė tą kramtoma gumą visus ten nešvarumus. Ir kam čia valyti? Kam čia skalauti iš viso? Nu, žiūrėk. Yra 2 tipų kramtoma gumos. Gerosios ir blogosios. Blogosios tai turbūt visos su cukrum. Taip. Nu tai yra tragedija. O čia dabar vaikų žiūrėk. Mėgstamiausios. Jo. Ir čia dėl to vaikam ir genda dantis labai. Nes tai yra labai vienas blogas įprotis, jis yra labai, jisai tiesiog tragiškai gadina dantis. Tragiškai, pieninius ypatingai. Žiūrėk, tu paėmi kramtomą gumą su cukrum ir burnoji pasiratos bakterijos. Nu, tu įsivaizduok. Ane? Jos minta tik tai cukrum. Tik tai. Nei riebalais, nei baltymais nesimaitina. Tik tai angliavandeniai. Gliukozė. Taip? Ir tu duodi ne tą, pavyzdžiui, kai tu valgai grūdą, tai kol tas grūdas virsta gliukozė, tenais, tu greičiau prarysi ir suvirškinsi, negu kol jisai burnoj tau virs. Nes burnoj šiaip tai, tu žinai, kad burnoj yra amilazė fermentas seilės ir jeigu mes ilgai kramtysim kramtinys, prasidės saldumas jaustis, nes būtent gliukozė įsiskirinė. Tai va ta bakterija sėdi ir laukia to gliukozės, žodžiu, maisto. Jinai gauna tą gliukozę labai va, įsidėjai kramtoma su seilėm. Jinai tik prisilietė prie seilių, iš karto gliukozė išsiskiria. Saldumas iš karto, ar ne? Ir jinai valgo. Be valgydama, jinai stiprėja, jos dauginasi, tada jos, nu, kaip ir jų medžiagų apykaita vyksta, jos tada pradeda sisiot. Kad tu taip tiesiog žmogiškai suprastum. Ir jos sisioja rūgštį. Galim pradėti sakyti metabolizmą. Aš nenoriu visai šitais sudėtingai žodžiais kalbėti, tiesiog aš noriu, kad paprastas žmogus suprastų taip, kaip buitiškai viskas vyksta tikrai. Jos įsioja rūkštį. Ta rūkštis, veikdama mūsų emalį, nes tai yra jau chemija, ką mes mokėmės, rūkštis plus kalcis pradeda tirpti ir išeidinėti iš mūsų dantų. Dantis darosi porėti ir taip formuojasi skilutė. Ir jeigu tai yra ilgiau, žmogus nenuvalo, tas apnašas laikosi, būna, pavyzdžiui, tu apnašą nuvalai ir balta. Žinai, kodėl balta? Ant emalio, tokia balta dėmė. Dėl to, kad jau tiek kalcis ištirpo, kad kai einas, mes matom šviesą, keičiasi refrakcijos indeksas emalio. Ir mes matome tai kaip baltą dėmę. Tai viskas, jau reiškia, ten buvo labai ilgai ta demineralizacija, vadinama to, mineralų išėjimas iš dantų. Aš tikrai matęs esu pas žmonės ant dantų tokius pigmentus. Tokias baltas dėmes. Tu galėjai matyti fluorozę dar. A, čia fluorozė gali būti. Gali būti ir fluorozė, gali būti ir hipomineralizacija, gali būti ir kariesas, pažinojam ant breketus. Labai dabar apskritai yra tokio, mes su gydytojais, kurie deda breketus, labai tokį daug diskutavom, labai gera banga, ortodontai nuima breketus, jeigu tu nevalai dantų. Nežiūrint to, kad tu užmokėjai už visus breketus, tu pasirašai prieš tai, kad jeigu tu neprižiūrėsi dantų, ir jeigu gydytojas tai ta perspės vieną kartą, ateis antrą kartą, jie bus vėl su apnašu, jis tau nuims visus breketus dėl to, kad geriau jau tegul dantis bus kreivi, negu jie supus tau. Supranti? Geriau su kreivais bedantim. Taip.
Nes, nu, reiškia, tu neturi tiek samoningumo, nes prižiūrėti reikia, nu, wow, kaip stipriai. Mm-hmm. Ir, pavyzdžiui, būna vaikai, irgi sakau, tėveliams labai pagalvokit, ar verta 12 metų vaikui dėti breketus, nes, tarkim, aš mačiau labai daug atvejų, kada nuėma breketus, ir vat kai breketas yra, tai jis negenda, tas, kur metalas ant danties. Bet aplink visą yra tiesiog demineralas, va taip, tu gali taip, nu, kaip kreidą nuimti dantį. Aha. O jeigu kramtoma be cukraus? Tai va, kramtoma be cukraus, tada turi turėti ksilitolio. Šiaip iš esmės, kramtoma yra geras dalykas. Nes kramtoma skatina seilėtekį. Seilės tai yra mūsų buferis. Jos neutralizuoja rūgštis, kurias išskiria tos mūsų bakterijos. Ir jos, ir, nu, tu nuryji, tu pasišalina tos bakterijos. Ir jos prasiskiedžia. Čia yra labai gerai. Tik tai reikia nepersistengti, ne daugiau negu 50 minučių po maisto. Ir idealiausia, jeigu būtų su ksilitoliu. Okay. Nes jos yra saldžios ir ksilitolis, ką daro, žiūrėk, dabar bakterijos. Jos valgo tą ksilitolį, nes ksilitolis yra alkoholis, cukraus alkoholis. Tai yra, jos valgo jį, bet jos negali jo metabolizuoti, jos negali jo virškinti. Ir jinai jį išstumia atgal iš ląstelės, o jis niekur nedingsta, jis vėl atgal grįžta. Ir jinai, žodžiu, savo visą energiją, jinai to ksilitolio pompavimui išeikvoja. Ir jinai negali gaminti rūgščių. Bet ksilitolis yra vienas iš saldiklių. Taip. O kaip su kitais saldikliais? Sacharino ir taip toliau? Neveikia. Ksilitolis tik. Tik ksilitolis. Mm-hmm. Tai jeigu, pavyzdžiui, valgau maistą ir noriu pasisaldinti košę ar kažką, tai geriau naudoti ksilitolį. Ne. Dėl to, kad tu jį sistemiškai vartoji. Man nereikia, kad jis skrandį. Man nieko neveiks. Ir jeigu jo daug pateks, tau prasidės, pavyzdžiui, jeigu tu turi jautresnį skrandį, tai jisai tau gali netikti. Ir jeigu didesniam doziam, jisai gali tau laisvinti vidurius. Mm-hmm. Čia nėra blogai labai. Taip, taip. Pučia pilvą ir panašiai. Nu, žinai. O kaip išsirinkti tinkamą dantų pastą? Nes, nu, turbūt nesumeluosiu. Aš, aišku, nedariau tokios apklausos, bet jeigu apklausiu ir paklausiu, ką perka, tai perka tai, kas su akcija. Žinai, nu ateina, o žiūrėk, akcija minus 9% pasimsiu. Taip, ir aš suprantu jų. Ir nes nuo tos geros pastos, žinai, tai jos ten kainuoja po 10, 12, 15 eurų ir taip tiek, kažkaip. Tiek kokteilis kainuoja, tiek pat. Nu, bet čia viskas priklauso, žinai, nuo požiūrio, gi tu taip, supranti. Taip, nu, čia požiūrio klausimas. Taip, bet, čia požiūrio klausimas. Grįžtant prie to požiūrio, kad norisi sustaupyti, tai kaip dabar nesutaupyti ant sveikatos, bet tinkamai išsirinkti dantų pastą? Nuoširdžiai aš manau, kad čia reikia žinių. Žinių tu gali gauti arba iš savo burnos higienisto, arba iš savo gydytojo. Bet žinai, kaip visi galvoja, ai, tai kiš tą, ką parduoda pats? Nu, negalima taip galvoti. Dėl to, kad žiūrėk, pas vieną, nu, negalim taip galvoti. Nu, aš taip negalvoju. Aš taip galvoju, kad, nu, tau patars pagal tave, kaip, nu, žiūrėk. Man labai daug Instagram'e žmonių rašo, milijardą žmonių man rašo ir aš visiems patarinėjau. Bet tu žinai, kas yra mano patarimas? Aš nesakau, va tą ir karana. Tai pirmiausia, aš išsiklausiu, kokia yra problema. Tai yra, ten kraujuoja dantenos, ne, ar atsidengia kakleliai, ar tenais parodontozė, ar gingivitas, ar labai genda dantis. N ir viena priežastis, arba sausa burna, arba opelės burnoj, arba chemoterapija praėjo ir taip toliau ir panašiai. Kiekvienam žmogui tu parinksi skirtingą pastą. O jeigu imtume sveiką žmogus? Nu, nieko jis ten nesiskundžia, tiesiog, nu, reikia vat valyti. Tai yra vis tiek, yra tam tikri, tarkim, žiūrėk, aš sukūriau dantų pastą, kuri tinka normaliam statistiniam žmogui, bet, pavyzdžiui, jeigu jis turės gerl, tai yra refliuksą, vat jam netiks, nes labai stipri mėta, nes mėta provokuoja dar refliuksą, ne? Bet šiaip, vat sveikam normaliam žmogui, jinai tiks. Ir ką aš tenais įdėjau, ir ko aš ten neįdėjau, tai vat būtent iš savo žinių. Aš tai ir nu, vat tai parinkau. Supranti? O jeigu mes eitume į sudėtį, ar tu galėtum pasakyti, ką žiūrėti žmogui, pavyzdžiui, iš sudėties, ką jam kas reikia turėtų būti ir ko neturėtų būti. Vat, ką aš ir noriu toks pasakyti. Toks klausimas turėtų. Gerai. Tai pirmas labai gerai, jeigu būtų ksilitolis. Grįžtant kaip ir prie kramtų, mes kalbėjom, kodėl. Nes tada mažiau pastos su ksilitoliu, kada mes valom, dantis mažiau apsineš dienos eigoj. Nes ir žmonės, kuriems labai purvinasi dantis, tai yra jų seilės lipnesnės, ne tokios skystos, ne taip apsiplauno. Ir tada ir tos bakterijos, kai aš atsimenį sakiau, kad klijus gamina. Pačios bakterijos gamina klijus tą apnašą. Tai vat ksilitoli, kada tu naudoji pastą su ksilitoliu ir dar jeigu kramtoma pridėtum, tai dantis niekada neapsineštų.
Nes tu tą bakteriją apgauni tiesiog. Jis neturi jėgų tą klijų gaminti. Jo. Tada būtų gerai, kad būtų remineralizuojančios medžiagos. Arba koks nors amorfinis kalcio fosfatas. Arba natrio fluoridas. Arba hidroksiapatitas. Tai, kas struktūriškai stiprina dantį. Va, kai sakiau, kad rūkštis tirpdo kalcį, tai mums reikia kaip plytos, kad atgal gražinti, remineralizuoti tą dantį. Tai va čia pastos, kurios remineralizuojančios, tai yra tos, kurios stiprina. Tai aš manau, kad 99% žmonių Lietuvoj, tai tikrai va tokias reikėtų naudoti. Dėl to, kad tai, ką mes valgome ir kaip mūsų gyvenimo būdas valome, ne pavalome, ten žinai. Tai tikrai bus tik tai geriau, jeigu naudos tokią pastą. Labai svarbu, kad nebūtų tam tikrų medžiagų. Ne tik kas būtų, bet ko ir nebūtų. Visokių parabenų, sodium lauryl sulfato medžiaga, tai yra netrašusi SLS. Ir jeigu tu pamatai ant pastos, nubraukta yra SLS, tai yra nuostabu, nes čia yra detergentas, jinai putojama skatina ir jinai jos pastebėta, ir man tai buvo, opelės atsiranda burnoje. Jo, jinai taip išgraužė gleivinę. Bet tai faina, kai pasta putoja. Ne, tai yra kitos, žinok, pakaitinės medžiagos, kurios nėra, kad jinai visiškai labai faina, kad kai putoja ir man patinka, bet čia jau tos tokios, žinai, tokios jau agresyviai putojančios. Tai reikėtų vengti visokių. O palauk, fluoras gerai, ne, yra, tu sakei, pastoj. Jo, natrio fluoridas. Yra gerai. Yra jų keletą rūšių, alavo fluoridas, natrio fluoridas, ten fluoridų junginiai, fluoro junginiai. O kaip su balinančiom dantis pastom? Nes jos tokios agresyvesnės yra. Taip. Ir, pavyzdžiui, aš turėdamas problemą su kakleliais, tai negali jaučiu, jei negaliu, nes man iš karto skauda. Bet esu atradęs tokių sensitive su šiek tiek whitening, man puikiai tinka. Taip. Tai va, kaip dabar su tom dantis balinančiom pastom? Čia yra kaip su veido skrabais, peelingais. Yra dviejų tipų peelingai, tai yra fermentai ir yra grūdelių peelingai, ne? Taip ir su pastom. Yra pastos, kurios yra abrazyvios, tai jos faktas, kad jos labai taip nuvalys tą apnašą mūsų ir dantys švaresni bus. Čia extra whitening kokia nors, ne? Bet tau tai labai kenkia, nes jos yra abrazyvios. Tu iš karto pajausi. Bet jeigu tu naudosi, jinai gali būti skista, jinai bus su fermentais ant papajos, fermentas ananasų, tai jos tirpdys tą apnašą bakterinį ir tą pigmentą nuo maisto. Tai jos tau švelnios. Jų tas abrazyvumas yra švelnus, jos yra kasdienai naudot nuostabu. Okay. Dar žinai, ką palieskime, vat jau, jeigu apie problemą su dantim kalbamės ir apie tą higieną, šiek tiek apie vaikus. Nes kažkaip yra tokie gajus mitai, kur sako, kad vaikus ten iki kažkokio amžiaus nereikia vesti pas odontologą, iš viso tų pieninių dantų nereikia tvarkyti, nes jie vis tiek iškris. Kaip reiktų elgtis tėvams su vaikais, kuomet jie yra maži? Aš, pavyzdžiui, save prisimenu, aš niekada breketų nenešiojau nieko, bet aš prisimenu su skausmu savo vaikystę dėl to, kad man rovė pieninius dantis. Ir rovė tada, kai pradėjo jau dykti tie protiniai. Nuolatiniai dantys, taip. Ir dar mane klibėdavo, bet mane jau veždavo ir raudavo, kad neduok Dieve vienas su kitu nesusidurtų kažkaip, tai man tada logika, aiškiai, aš nežinau, ar čia teisingai, bet dėl to augo tiesiai. Aš už tai tikrai prisimenu piktų žodžių savo tėvus, nes aš kentėjau labai stipriai sovietų laikais toje dantys tokie dėjai. Bet, nu, dabar esu dėkingas, aišku. Tu tėvo dantys parodiniai. Tai kaip reiktų elgtis tėvam, kad tie dantys nebūtų kreivi ir kaip tinkamai prižiūrėti? Gerai. Jeigu Dievas mums davė pieninius dantis, reiškia, tam yra priežastis. Net būtų davęs, būtume bedančiai visi iki 12 metų, ne? Visų pirma, tai yra maistui kramtyti, visų antra, tai yra fonetikai, teisingai vaikas kalbėjimas, jo vystosi, tenais apie jo socialinius, kas beje labai įdomu, kad vaikai labai jaučia, kada jiems, tarkim, sugedė priekiniai dantis ir 4-5 metų vaikai labai kompleksuoja. Įsivaizduoji? Niekada nepagalvočiau, jo, labai daug susidūriau su tuo. Visų svarbiausia, tai yra pieniniai, tai yra nuolatinių dantų vektoriai. Jie tarsi rodo kelią, kur nuolatinių dančių reikės dykti. Ir jeigu, pavyzdžiui, anksčiau laiko yra išraunamas pieninis dantis, tai tada nuolatinis dantis jisai, supranti, pasimest gali. Jisai nežinos, jis gali šonelį išdykti toksai, žinai,
Jo, taip, iš tikrųjų viskas labai įdomiai apgalvota yra. Kitas dalykas, kada reikėtų pradėti rūpintis dantimis, tai tada, kada jie išdygsta. Tu negali jais rūpintis vėliau, negu jie išdygo, nes nu, nėra logikos. Dantis yra, reiškia, juo ir rūpinamės. Kadangi mes, mamos, bučiuojam savo vaikus, ir tai yra fantastika, ir tai nuostabu, ir bučiuokime juos toliau, ir į lūpytes, ir į žandukus, kur nori, ir tėčiai tą patį, mes perdodam savo bakterijas jiems. Tai yra perdavimas horizontalus vaikui savo bakterijų. Reiškia, kai tik tai vaikui išdygsta dantis, iš karto tas streptokokas mutans kolonizuoja su pirmu mamos bučiniu. Arba šaukštelio plaižimu, viskas, mes perdavėm. Ir tada mes mums nieko nebelieka, tik tai jį valyti švariai, vat nuo to bakterinio apnašo. Nes jie, schema ta pati. Ar tu suaugęs, ar tu vaikas. Tik tai vaikui yra dar blogiau, nes emalis pieninių dantų jis yra labai silpnai mineralizuotas. Ir dėl to toks baltas, jie vadinasi pieninės, jie daug baltesni yra. Ir jis labai greitai tirpsta. Mhm. Pieninių dantis labai greitai genda. Jos reikia taip, Sofija yra 8 metai, nebuvo nei vieno vakaro ir nei vieno ryto, kad aš jai praleisčiau valymą. Nei vieno. Bet tai išeina taip, kad jeigu, pavyzdžiui, genda pieniniai dantis, juos reikia tvarkyti. Būtinai. Būtinai. Nes jie, tu žiūrėk, tu negali jo rauti. Nu visų pirma, koks tėvas savo vaikui linkės skausmą pajusti. Tarsi, nu, nesveikas, ligonis koks nors. Nu, atsiprašau. Bet aš manau, kad jie mane vesdavo, žinai, pas dantistą, kuris tą darydavo, ne jie patys, aišku. Taip, bet aš turiu minį, kad, tarkim, tu nevalai dantų vaikui, čia yra tik laiko klausimas, kada jam susiformuos pūliniai, jisai ištins ir gali net mirti nuo tų infekcijų. Na, aš taip puikiai pamenu, kad miegot neįdavo, kol neįsivalydavo dantų. Nu, tai va. Griežtai būdavo. Griežtai, nu, kaip, žinai, kai sako, vaikas neduoda dantų valyti, tai o kaip nagus, pavyzdžiui, kirpti? Verkia. Nu, tegul verkia, koks skirtumas? Mano Sofija verkia iki šiol, kai aš jį plaunu galvą. Nu, koks skirtumas? Tegul verkia, verkia, tu nežinau, kaip aktorė. Verkia, nu, tegul verkia, nu, tu plaučius pravalysi. Nu, nesvarbu, yra taip reikia, tai yra tavo sveikata ir taškas. Ir jeigu jie sugedo, tada reikia žiūrėti mytybą. Ne vien neužtenka, tik valymo ar neužtenka, Artūrai. Mytyba yra, nu, aš vis dėlto mytybą dėčiau pirmoje vietoje. Ok, bet dar vis tiek, žinai, norėčiau dar grįžti prie to tokio, galbūt, protokolo. Na gerai. Kaip elgtis tėvams, taip, kad jų vaikams nereiktų nešiot breketų? Čia atskira paskaita. Bet ar įmanoma kažką tai padaryti taip, kad vaikas užaugtų su tiesiais gražiais dantimis ir nebūtų poreikio nešioti breketų. Gerai, tai čia nuo pat mažumės reikėtų kuo trumpiau naudoti čiulptuką, kuo teisingesnės formos, tai yra čiulptukas turi būti kuo plokštesnis. Nes dabar labai tokie, vat kaip mano nykštys, žinai, tokie čiulptukai, aš nepasakysiu. Kad būtų ką čiulpt. Jo, toks tai labai blogai. Kuo mama turėtų maitinti krūtimi, stengtis. Ne visom gavo, man nesigavo irgi. Aš čia apskuriu, būna, vat pasakys sakinį ir po to sako, tai neteiskite, aš nieko neteisiu, aš tiesiog sakau, kaip būtų idealiam pasauliu, kad taip, būtų. Taip, tai mes jo? Ir norim nupaišyti protokolą, kad idealiam pasauliu, mama maitina krūtimi, kuo mažiau duoda čiulptuką, nu iki pusantrų metų neilgiau, tada vaikas turėtų kvepuoti visą laiką tik tai per nosį, jo burna turėtų būti visą laiką uždaryta. Ir liežuvis priglaustas prie gomurio. Mes šito nematom, bet kai jau uždaryta burnytė, jau tu supranti, kad jisai, nu jau tikėtina, kad jisai laiko prie gomurio. Ir neturi parafunkcijų. Tai jisai nečiulpia nykščio, nečiulpia plaukų, nečiulpia kokio nors, kad užmygti tenais kaldros kampo. Liežuvio nekiša tarp kai būna liežuvių. Nes tada atviras sukandimas. Tu įsivaizduoji, kiek sudėtamųjų. Okei. Okay. Ir po to dantų priežiūra turi reikšmės tam? Labai turi. Nu ir tai jau mes, tai čia va tokie, ir tada tu valymas, kuo jie ilgiau stovės savo lanke, ir mes palauksime fiziologinio jų kritimo, tai reiškia, neišrausim, nes jie buvo sugedę ir supuliavo. O dantis natūraliai iškris, tada, kada jis turi iškristi, jau kai eis nuolatinis dantis. Mhm. Tai daug didesnė tikimybė, kad jam nereikės breketų. Ok. Nu va. Susakiau? Tai jau yra protokolas. Gerai. Taip, jau bus tėvai atidesnė. Gerai. Dar pakalbėkime apie kvapą. Jau šiek tiek mes užsiminėm, kad ryte tas kvapas būna blogas, nes susikaupia bakterijos. O kokias dar būna priežastis, jog kvapas yra blogas? Nu, įsivaizduokim, kad žmogus išsivalė dantis, papusryčiavo dienos metu, tas kvapas yra blogas. Ar čia jau daugiau
skrandžio problemos, ar vis dėlto dar gali slypėti kažkokios? Ir plaučiuose gali būti, žinai, ir plaučiai irgi, kai kaip po vitukas ateina mano pagėrimo, kitą rytą, kai kalba, tai jam alkoholis eina iš burnos, tai ką žinau, tai gali būti, žinai, ir labai nuo lakių medžiagų plaučiuose esančių. Bet jeigu rimtai, tai viena iš dažniausiai priežasčių tai yra tonzilių akmenys. Reiškia, mūsų tonzilės turi tokias kriptas. Būna pa žmonės, žinai, kas yra tonzilės? Žiūri, atrodo, kad... Aš žinau, man. Man atrodo, išoperuotas, jo. A. Tai va, žodžiu, tose tonzilėse būna akmenys kaupiasi. Jie tokio nemalonaus kvapo ir jis yra neužmušamas. Ir va čia jau reikia pas gydytojus lor kreiptis. Čia mes ne prie ko esame, jau mes į gerklę nelėdam. Kvapas iš burnos, atrodo burnoje problema, taip, o iš tikrųjų tonzilėse. Taip, taip. Ir visi sako, viskas dantenos gerai, viskas nėra karies, o viskas gerai sugydyta, bet eina iš vatos burnos. Dar labai eina nemalonus kvapas, kada žmogus serga paradontozė. Yra labai specifinis toks, nu vat, mirties kvapas. Tikrai, aš tau sakau, jis yra, tu žinok, labai atskiriu, žmogus kalba, nu viskas, aš kartu su jam paradontos. Mirties kvapas. Taip, mirties kvapas. Kada žmogui, pavyzdžiui, yra toksai nekrotizuojantis gingivitas, kada žmogus ant tiek nevalo, kad pūt pradeda dantenos. Oi, tokių yra vaizdų. Ir irgi, va, tas toks pūvančios mėsos kvapas. Bet palauk, noriu čia sustos šiek tiek. Kaip žmogus gyvena su tuo? Nu, tai jam neskauda? Jam neskauda? Skauda, ja. Ir su tuo skausmu gyvena. Bet gerai, tada kitas klausimas, dėl kokios priežasties nesitvarko tų dantų? Dažniausias atsakymas, kad bijo. Baimė. Dažniausias atsakymas. Okay. Kitas atsakymas būna gėda. Gėda tvarkytis dantis. Gėda, jo, būna, nueina, žinai, žmogus... Jau gėda gydytojui parodyti, jo, kokią prastą būklę. Jo. Aha. Ir čia yra, nu žinai, aš suprantu juos, nes aš, pažiūrėjus, aš esu buvusi ir gydytoja, ir pacientė. Ir aš kaip pacientė, tai gydytojų nekenčiu, tikrai. Tik nemoralizuok, viską žinau, žinai. Bet kaip gydytoja, tu nori pasakyti, nesgi po to sako, man taigi nieks nesakė. Va čia tokia yra labai dilema. Nes tu nori pasakyti, žmogus tai priema kaip kritiką ir moralizavimą. Čia yra tas pats, kas savo vyrui pasakyti kažką, tai jis iš karto ką sako? Tu proto man... Neaiškiai. Nu, tipo. Yeah. Supranti, o tu normaliai pasakai, o jis vis tiek tai priema tą, tu visada mane kritikuoji. Ne, aš nekritikuoju, aš tiesiog bandau tave, nu. Tai va čia tas pats yra tarp gydytojo ir paciento. Reikia, visų pirma, mes turime atsiminti, kad ir gydytojas yra žmogus. Ir pas jį galbūt, pavyzdžiui, gal ryte susipyko su savo vyru, gal vyras buvo neištikimas ir sužinojo ir ateina į darbą ir negali būti dirglesnė, galbūt, nu, visokių situacijų gyvenime atsitinka. Tai nereikia visą laiką to gydytojo irgi taip, va, jisai buvo labai grubus. Šiaip nebūna labai grubus, nu būna gal... Nu, aš nežinau, aš niekada nesusidūriau su labai labai grubiu ir nenoriu, nes tikriausiai komentaruose pradės rašyti žmonės, kad labai daug yra grubių gydytojų, bet kartais žmonės interpretuoja taip, kad tu grubus labai. Aš žinai, čia nesu aš gydytojas, bet galėčiau šiek tiek apginti iš turbūt psichologinės pusės, kad visi mes esam žmonės. Taip. Ir kitas dalykas, na, aš turiu gydytojų pats draugų ir tokių, kurie užsiima chirurgija ir pjausto žmonės, žinai, tas operacijas daro po 8 į dieną. Ir kuomet aš jų paklausiu, sakau, kaip tu tai darai, tai sako, aš tiesiog kaip mėsos gabalą jau. Dėl to, kad, nu, sako, tu pagalvok, aš 20 metų kiekvieną dieną operuoju. Žmogui tai yra viena operacija per gyvenimą. Jam taip atrodo, kad čia yra ypatingas atvejis. Daktarui tai yra tiesiog eilinė 8 operacija šiandien, taip, kuomet jisai paima skalpelį, pjauna ir jisai nejaučia nieko. Taip. Jis neturi tam jausmų. Ir reikia suvokti, kad tai yra žmogui darbas, kaip kažkam tai ratą pakeisti. Taip. Taip, tai yra ypatingai svarbus, atsakingas darbas, bet tai nereiškia, kad daktaro tas toksai šaltumas yra kažkoks blogumas. Taip. Tai yra šaltumas, taip, dėl to, kad turbūt jam tai padeda. Nes jis neišgyvens kitaip. Taip. Jis kitaip negalės dirbti to darbo. Nes jeigu tu jau viską jautriai priimsi. Taip, nu tai tu verksi prie tos operacinio stalo ir nu tu nieko neišoperuosi. Nes, pavyzdžiui, kada atsimenu, turėjau tokį atvejį, turėjau artimą žmogų ir jam reikėjo operaciją daryti žandikaulio ir man neleido chirurgas atsistuoti. Aš sakau, aš dar buvau jauna, tada sakau, leis man asistuoti, aš noriu pamatyti viską. Sako, negaliu, tu negali, nu,
dėl tų emocijų taip. Tų pačių, nes tu priimsi viską, žinai, su savam, mm-hmm. kaip ir negali operuoti. Taip. Nes tu žmogus esi. Nu jo, teisingai, ir tu turi šaltą kraujiškai. Tu negali savų. Ne dėl to, kad kažką tu blogo padarysi, su eis emocijos, sudrebės ranka, ten, žinai, dėl to nereikia. Mm-hmm. Tu jau šiek tiek apie vytuką ir alkoholį užsipinį. Aš norėčiau ir apie žalingus įpročius pakalbėti. Taip, pakalbėkime. Dabar, žinai, madinga labai veipint. Visi dabar elektronkės rūko. Apie cigaretės mes jau žinom. Ir apnašos, ir kenkia. O kaip su veipinimu? Ar jisai irgi toks pat kenksmingas? Jo. Jisai kenksmingas. Ir dar skaičiau labai įdomų straipsnį, kad tenais, ko aš nežinojau, kad tenais dedama irgi yra gliukozės. Taip, nes, nu taip, saldu. Matai? Ir va ta gliukozė, ta pati. Taip. Tom bakterijoms jinai yra, ir supranti, ir pa žmonės yra jau moksliškai įrodyta, yra tirta žmonių grupė, kuri naudoja ir kuri nenaudoja, ir pas tos, kuri naudojo, veipi, nu, aš nenaudoju, tai kaip ten jie veipai vadinasi. Elektronkės. Nu, žodžiu. Tai žinai, tai va, ką reikia tai pasiparekomenduoti jam, jau jeigu jie nori padaryti taip, kad žmonės dabar po mūsų laidos nemestų rūkyti, o toliau rūkytų, tai aišku, taip nedarykit, bet ksilitolį įdėkit. Tai, nu, gerai, bet žinai, kas yra, gal bet, aš pats, nežinau. Gerai, cukrus, bet pats dūmas, pats nikotinas, jisai kenkia dantim? Netiesiogiai dantim, nikotinas kenkia dantenom. Ai, pačiom, aha. Dantenom. Ką daro nikotinas? Kaip ir visos cigaretės, bet sako, kad ten nėra nikotino tose vietose. Yra, yra. Yra? Yra. Gerai, nikotinas, jisai sutraukia kraujagyslės. Ten tik sintetinis nikotinas. Jo, aš nežinau. Gerai, ką daro nikotinas? Jis sutraukia kraujagyslės. Dabar pas mus dantenose yra kapiliarinė kraujotaka. Ta kraujotaka ir taip nėra tenais fontanai. Kraujotaka, kas tai yra kraujas? Kraujas tai yra mityba dantenų. Kuo geresnė kraujotaka, tuo stipresnės bus dantenos. Daugiau elastino, kolageno, tuo, reiškia, sveikiau viskas. Kada nikotinas sutraukia kraujagyslės, blogėja dantenų aprūpinimas krauju. Jos pradeda nykti. Recesijos dantenų gali prasidėti. Ir pirmas rizikos faktorius sergant parodontozė yra būtent rūkimas. Jeigu nori, kad, o kas yra parodontozė, žinai, tirpsta kaulas. Ir pradeda klibėti dantis. Ir o kiek parodontozė susijusi su osteoporozė? Geras klausimas, nežinau. Jau daug labai tokį išrūstą klausimą uždavėjai. Žinau, geras klausimas, kad osteoporozė tai yra, žiūrėk, moterims dažniausiai susijusi su menopauze. ir tada retėja kaulas, bet faktas, kad ir žandikaulio kaulas retėja. Bet aš turėjau, žinok, šimtus moterų menopauzijai ir neturi, jos neturi parodontozės ir jų dantys stovi ir viskas nuostabu. Bet gal ir kaulų neretėja, žinai, dėl to, kad, pavyzdžiui, visą gyvenimą pakankamai baltymų valgė, kalcio pakankamai gavo. Gal, bet matai, čia daugiau susijęgi su hormonų pokyčiais. Na, vis tiek mytybos įpročiai turi įtakos. Dabartiniai žmonės labai sveikai, didelė dauguma vis tiek jau, kai eina pas odontologą, tai ta grupė žmonių, jie labai prisižiūri ir nu, jeigu mes gal pažiūrėtume kitus, tai būtų kitokie duomenys. O kaip su Coca-Cola? Jeigu imtume ne cukrų, bet, pavyzdžiui, vaisvandeniai, kurie neturi cukraus, ar jie yra kenksmingi, ar vis dėlto tai yra vat, tas variantas, jeigu jau nori saldžiai gerti, tai jau rinkis geriau gėrimus be cukraus? Gerai. Jeigu tu rinkės tarp Coca-Cola, tą original ir Coca-Cola Zero. Light, arba Zero, ar ten kokie dar, tai geriau Coca-Cola Light. Jeigu Coca-Cola ir lyginant ir gazuotas vanduo, geriau gazuotas vanduo, nes Coca-Cola yra citrinos rūgštis ir fosforo rūgštis. Ką daro rūgštis? Mes jau žinom. Tirpdo emalį. Kada mes išgeriam Coca-Cola, per dantis, per griežk. Žinai, dantis, taip, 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 taip. Kodėl? Dėl to, kad demineralizacija vyksta. Aha. Ir staigi. Toks žiūrė, garsas atsiranda. Jo, čiurkšta dantis, aha, ne? Nes va dabar mano tokinantis yra tokie slidus, o jie pasidaro tokie kaip kreidai ir labai greitai. Coca-Cola's pH yra 3,5, man atrodo, aš matavau. Turi nusipirkau tokį aparatą specialiai, parodė žmonėms. Mokslas įrodė, kad emalis pradeda tirpti, tirpti tai reiškia stirpti, kada pH krenta žemiau negu 5,5. Viskas, ką mes vartojame, žemiau šito, jeigu maistas arba gėrimas yra, tarkim, Coca-Cola. Fanta, Sprite, visi tie patys. Taip. Jie tokio pat pH. Red Bull'is tokio pat pH. Visi energetiniai visi gėrimai. Žodžiu, jie visi vaisvė. Nėra nei vieno geresnio už blogesnio. Jie visi vienodo pH 3,5.
5-3,2 tirpsta tiesiog. Tai nemitas, kad vaisvandeniai tirpdo dantis. Ne, ne. Ir nesvarbu, su cukrum, bet cukraus jokio skirtumo. Su cukrum dar blogiau, dar papildomai bakterijas tas augina. A, nu jo. Nu, tu, mes turime, tu valgai, valgo bakteriją. Mhm. Tai kaip ir žarnyne tas pats, žinai. Bet žiūrėk, nu, tikėtina, kad žmonės neatsisakys, gers, aišku, valgys neatsisakys. Ir taip toliau. Tai dabar išeina taip, kad jeigu mes tokį maistą vartojam, mes veipinam, rūkom, ten nežinau, bet ką kito darom, kas kenkia mūsų emaliui, koks būtų vaistas? Tai ką, man iš karto vat, paveipinau ir einu, prasiskalauju mhm. su skyščiu. Ir tada paėmė ksilitolį. Mhm. Mhm. Einu... Nes ksilitolį šarmina burną, matai. Aš sakau taip. Tai kramtoma su ksilitoliu reikia nusipirkti. Būtinai. Paveipinau, sukramčiau. Jo, išgeriau kolą, sukramčiau. Jo, bet tada žiūrėk, tu geri kolą, aš visą sakau taip, nu gerai, tu geri kolą, nustenkis kartą į savaitę. Nu gerai, numažink tą dėžį. Nustenkis bent kartą į dieną. Ok, tada jeigu tu, blogiausias yra scenarius, kada tu, va taip žiūrėk, kaip mes vandenį, atsigėrėm, pastatėm, kalbam vėl, atsigėrėm, pastatėm, nes kas vyksta, tau nukrenta pH, tada seilės, ačiū Dievui už seilės, tau Dievas davė, jos greitai pradeda eiti ir plauti dantis, jos neutralizuoja. Mhm. Ir kaip yra ta orbit reklama, kur nukrenta pH kyla. Taip, bet taip ir yra. Tai tu ir ką tu darai visą dieną, tu va taip zigzagų varai. Mhm. Tai va čia yra blogiausias scenarius. Mums tada jau reikia valgyti kolą geri, nu ten su maistu tada ir viskas. Mhm. Neužgerinėjai tas, nedarai, va mes dabar buvom kažkur Lenkijoje. Ir vyras vairavo mašiną ir pasistatęs 2 litrus kolos, boltą, žinai. Ir jisai, va, kol mes važiavom, aš nežinau, jis gal 20 kartų jį atsigėrė. Aš sėdžiu, ku, vieš patė Vytai, o Vytas sėdėjo priekį, sako, Vytai, jo dantis tikriausiai visų netirpė, ne? Sako, negaliu paprašyti, važiūrėti, žinai. Nes jo tikrai dantis netrojas, kaip tavo, aš tau garantuoju. Bet aš žinok, tai kola taip pat geriu, tik tai aš bet cukraus. Tau pasisekė. Matai, labai priklauso nuo paties danties mineralizacijos. Genetiškai, ką tu gavai. Pažiūrėk pas juodaodžius, kai jie nusišypso, arklio dantys balti, šviečia iš toli, ne? Ir, pavyzdžiui, pas lietuvius, genetiškai tas emalis, jisai yra prastesnis, mūsų geltonesni dantis, dėl to, kad emalis plonesnis, tavo dantis, aš nežinau, kokį tu čia geną gavai, bet aš, čia yra neištirta dar. Ukrainietiškas. Bet jie yra, nu, tiesiog bado akis, o žiūrėk, grožis jų. Tada kitaip dar noriu paklausti. Stovim žentis, reikia ir vaikus daryti. Jeigu dantis geriai vaikų. Jeigu, tarkime, spręsti pagal tai, jau ką mes išsiaiškinom, dėl ko genda dantis, kaip tvarkyti ir taip toliau, bet, pavyzdžiui, pats danties gedimas, jisai yra genetiškai nulemtas, ar visgi daugiau tai lemia mūsų gyvenimo įpročiai? Gyvenimo įpročiai. Nes Aš asmeniškai čia nesigirdamas, bet aš nesu kažkur tai 12 metų tvarkęs ne vienos kilutės. Aš 12 metų einu tik tai kas 6 mėnesius higieną darytis. Daugiau aš nieko nedarau. Bet aš tuos pačius 12 metų realiai sąmoningai cukraus nevartoju. Viską esu pakeitęs į saldiklius matai, ir aš jokio cukraus nenaudoju. Vis tiek kažką darai. Taip, aš valau dantis, aišku, taip toliau. Ir kartais net 3 kartus išsivalau dantis, jeigu jaučiu, kad apnašos yra. Bet, na, aš nežinau, gal man tai pasisekė. Bet galbūt žmonės irgi tai padaro, bet jiem genda dantis. Ar visgi tai yra priežiūra, ar yra ir genetikos klausimas? Genetikos klausimas yra didelis. Bet kariesas yra nepaveldima liga. Mhm. Tu ne, kaip va, akių spalva. Tu paveldi arba ten plaukų spalva. Tai vat kariesu tu nepaveldi. Jisai yra įgyjamas. Užsitarnauja blogais įpročiais. Ir jeigu, tarkim, genetiškai tu paveldi, tarkim, savo seilių išsiskirimo greitį, savo seilių buferinė, buferis tai yra jos seilių geba neutralizuoti rūgštis. Pas vienus, pavyzdžiui, seilės jų daug išsiskiria, jos labai gerai neutralizuoja rūgštis, viskas nuostabu. Pas kitus nėra seilių. Pas tuos žmonės labai gesdantis. O ką daryti, kad seilių daugiau būtų? Ksilitolis. Ksilitolis. Įsivaizduoju, kaip skamba turnai. Tikrai, ksilitolis kad nusilėti. Okei. Okay. Mes vis tas ksilitolis. Nu gerai, dabar žmonės pradės ieškoti ksilitolio visur. Jo, bet jo nereikia vartoti, kaip vietoj cukraus dėti. Mm-hmm. Ne taip, reikia, yra metinukai, yra sprėjus tas purškalas į burną su ksilitoliu, kuris, iš tikrųjų, čia labai didelė problema. Žmonės, tarkim, kurie miega išsižioja, jiems labai genda dantis.
apskritai žmonės, kurie kvepuoja per burną, jiems labai genda dantis. Dėl to, kad tos bakterijos labai koncentruoti tada jų rūgštis veikia. Seilės mūsų dantims kaip koraliniam rifui vanduo. Jis pražus be vandens, taip ir mūsų dantis. Taip, tai dar su atvira burna ir kitas dalykas, čia jau turbūt kokie ten veido specialistai pasakytų, žandikaulio forma keičiasi. Ir po žmonės tas veidas pasidaro toksai... Nu, čia vaikystė, kada tu išsižiuos, jo, kol vystosi visi. Jo. Bet, tarkim, kaip minėjau, tarkim, pas žmogų genetiškai gali būti labai stiprus emalis. Ir būna, žinok, aš grėžiu dantis ir atrodo, man net reikia jėgos, kad išgręžti. O pas kitą grėži ir košė. Jisai minkštas, jisai nemineralizuotas, jisai silpnas visas pats iš savęs. Ir tada aš klausiu, kažkas buvo, galbūt mama, pavyzdžiui, neštumo metu pas ją buvo labai žemas vitaminas D. Ir pas vaiką pieniniai ir nuolatiniai dantys tai yra koreliacija su dantų tvirtumu, su mamos neštumo metu esančių kraujyje vitamino D kiekiu. Galbūt pas patį vaiką yra trūkumas vitamino D, galbūt pas jį yra žarnų pralaidumas. Gal pas jį yra celiakė, mes nežinom, ir nei mineralai niekas nepapuola, jo nepasisavina ir tada tie dantys jie bus kaip popierius, nes dantys tai bus paskutiniai eiliai, ką kūnas, kuo rūpinsis, žinai, nes kūnas rūpinasi širdim, plaučiai smegenis, o dantys tai čia yra paskutiniai eiliai. Tai išeina ne tik kalcio reikia pastoviai vartoti, kad dantys stipri būtų. Ne, tu negali kalcio vartoti. Nu, nes jisai nueis į kraujagyslės ir minkštus audinius, jisai nenueis, kur jam reikia nueiti. Reikia, tai o ką dar būtų... veksilitolio? Žiūrėk, mes turime pilnavertiškai maitintis, kad gautų mūsų vaikai ir mes, nu ypatingai vaikai, ne, nes nu, mes dabar apie juos kalbam, kad gautų mineralus ir vitaminus. O suaugę? Negauna jie. Ir suaugę taip pat, faktas. Bet mes labai blogai maitinamės. Mes negauname. Mes, kada žmonės konsultuoju dėl kariesų, nes būna man rašo, vaikui jis labai serga, arba man labai genda dantis. Aš tada paprašau, surašykit man 3 dienų, ką jūs valgote, geriausiai 5. Ir sakau, kiekvieną sekundę rašykite, ką įdėjote, buvo atidarėt burną ir man užrašykit. Minutėmis, žinai. Žinai, ką valgo žmonės? Ant batono, tai čia dar aš manau, kad pagražinta greičiausiai bus. Ant batono sumuštinis su dešra, kebabas, už vakar skaičiau, pizza, dešrelės, slyvos 4, nu, at kaip dabar, va, dabar matau tą ledai, sausainiai, pasakyk man, kurioj vietoj, kokia nors maistinė medžiaga čia yra, ką gavo žmogus, susipustričiai, ką gavo žmogus su va šituo visu. Lastelienos nelabai rasta. Nieko nerasta, nei mikroelementų, nei vitaminų, ir po to geriam sintetinius vitaminus. Nu, jūs rimtai galvojat, kad va tie guminukai arba sintetiniai vitaminai pakeis, jį, kūnas jų net pažįsta. Ne, žinai, labai geras skaičiu visai užvakar apie nutukusius žmonės. Ir kad mokslininkai galvoja taip, kad yra sotumo hormonas, kaip jis vadinasi? Leptinas ar grilinas? Jo, man atrodo grilinas. Jeigu aš neklysiu. Leptinas alkio, grilinas. Jo, jo. Ir jie sugalvojo tokį dalyką, kad padaryt tabletės grilino ir duot nupraryti ir kad vat kūnas reaguos ir jisai visotus jausis visada. Ir kūnas net pažįsta. Jisai nesupranta. Ir jų kraujo rodikliai nieko nerodė. Niekas nepasikėtė, jie kaip toliau jautė tą alkį, taip ir jautė. Ir va taip pat yra su sintetiniais vitaminais. Kūnas nepasisavina ne tų vitaminų. Tai aišku, ten būna, kad tik tai 10% pasisavina. Taip. Daug dievų. O mums reikia tai dozių didesnių. Ir reikia paprasto elementaraus maisto. Nu, paprikos. Nu, o dabar pat apie maistą kalbėjau. Koks yra pats blogiausias maistas, kokį mes galime valgyti, kuris kenkia dantims? Tai citrinos rūgštis, tai aišku, pati citrina jau negerai. Blogiausiai yra dažnumas. Tu gali valgyti ir snikersą, tu gali jį suvalgyti, bet jeigu tu jį valgysi everyday 3 kartus, nu tu nesitikė, kad turėsi tokius gražius dantis. Bet nėra kažkokio maisto produkto, pavyzdžiui, žinai, tenai, nu, citrina, ten pasiemu citriną, kandu, kramtau, valgau ir viskas. Čia gerai ar blogai? Nu, vieną kartą suvalgysi per metus, nieko tau neatsitiks, nes seilės tave išgelbės. Nieko neatsitiks. Jeigu tu valgysi citriną kiekvieną dieną, kas antrą dieną, nu, tai bus labai blogai, bus tragedija. Okay. Viskas bet yra... Bet jeigu valgysiu papriką kiekvieną dieną, blogai nebus. Tai va, tai yra kažkokie produktai. Nu jo. Tai kokie būtų? Nu, top 5. Aš sakyčiau, top 5
kuriuos dabar atidarė šaldytuvą žmonės išmes. Arba pradėsi kartą ne, aš tiesiog valgyti. Manau, kad reikia sąmoningumo daugiau. Čia reikia, kada žinos. Tai va, kada kad žinotų, žinai. Aš manau, pirmas produktas, kurio niekada apskirti, pavyzdžiui, negalima pirkti, tai yra saldi kramtoma guma. Okay. Kramto vaikams niekada, nori, jie nenori, negalima. Su cukrumi, su fruktoze, negalima. Uh-huh. Bet čia gal ne pirmas, bet negalima, nes jinai labai ilgai būna burnoje, vaikas labai ilgai ją kramto. Taip. Sakau, tas pats, kas įsidėk šaukštą cukraus ir jį valandą čiulp tą cukrų. Čia yra labai blogai. Nu, negalima, faktas yra visi vaisvandeniai. Uh-huh. Su tai cukrum. Yra, ypatingai su cukrum. Okay. Jie yra labai kenksmingi. Visi energetiniai gėrimai. Tai yra kažkas baisaus. Ten yra tiek rūkščių, ten yra kombinacijos rūkščių. Tai yra kažkas baisaus. Citrinos rūkštis dar, žinokinai, kaip sakant, silpniausia. Fosforo rūkštis. Jeigu nori žinot fosforo rūkštį, visi odontologai deda ant dantų prieš plombavimą 15 sekundžių. Mes paimam 37% fosforo rūkštį, uždedam ant danties, išgrėžiam kariesą, tada uždedžiam fosforo rūkštį ant danties, maks 30 sekundžių anamalio. Ir žiūrim, timerį turim. 30 sekundžių, nedaugiau. Ir tada klijuojam jau plombą ir taip toliau. O mes tą fosforo rūkštį geriamis. Mm-hmm. Įsivaizduoju. Tai va, tai čia aš manau, kad numeris vienas. Ir, pavyzdžiui, yra pas žmonės, kurie labai yra vegetarai, kurie atrodo sveikai maitinasi ir viskas, bet pas juos labai nudilę dantis. Jie gal kareso neturi, bet jie nutirpinę dantis, nes jie valgo salotą su visais tais actų padažais. Labai actas, jisai lygiai taip pat yra rūkštis, kuri tirpdo. Tai žodžiu, iš to, ką girdžiu, bėda. Rūkštis. Rūkštis. Bet kokios formos. Bet kokios formos rūkštis yra peilis dantims. Jo. Tu gali valgyti obolį, bet aš turėjau pacientę, kuris sirgo bulimiją ir be bulimijos, tai yra skrandžio rūkštis, jinai valgydavo gal po kilogramo rūkščių obolių, nebūtinai jie rūkštis, bet jinai valgydavo tokiais kiekiais juos, vietoj maisto. Tai jinai, nu, pas ją, žinok, iš dantų, tu neįsivaizduoji, pas ją, iš vidaus, va čia, kai šypsosi dar nieko, bet iš vidaus niekur nėra emalio. Emalis va taip, kaip nuplautas vandeniu atrodo. Tu tokius baisus dalykus pasakai mane. Ne, čia yra svarbus dalykai, čia labai, reikia žinoti. Ne, tai čia super svarbu, nes žmonės supranti nesusimasto. Aš esu girdėjęs net tokių istorijų, kai tenai net žinomi influenceriai susitvarko tik tai priekinius 8 dantis tam, kad fotografuotis, bet galinių netvarko ir ten taip toliau visokių istorijų, žinai. Kur ten paprasti žmonės net nesupras, o pas odontologą išsižios ir prisėsi. Tai taip, vakar turėjau, kaip ir sakiau, vaikiną, beje, labai įdomu. Jie gyvena Anglijoje, bet ir vaikšto pas check-up'ui nuėjo. Mhm. Ir įsivaizduok prieš mėnesį gal, ir pas jį buvo 5 sugedę dantis. Bet taip sugedė, kad aš pakviečiau mamą ir sakau, pasižiūrėk, matai? Sako, matau, prieš 2 mėnesius buvo, kad nieko nėra. Ir aš jam paaiškinau, kad reikia valyti galinius dantis, 24 metai. Ir jis man sako, tai aš valau priekį, o kam ten galą valyti? Sakau, nes tavo galas visas išpūvęs. Jisai realiai išpūvęs. Tau reikės tiek daug investuoti dabar. Ir jisai man sako, tai kas tas daug? Sakau, nu aš nežinau, vienas dantis apie kokius 200-250 eurų kainuos. O, tai čia nedaug. Nu ir va, viskas, baigėsi mano šiekas. Man tai tiesiog, žinai, turbūt kitas dalykas. Man net ne pinigai. Man tas laikas, tas vaistų leidimas, tas grėžimas. Čia viskas, tas jo. Tas lankymasis pas odontologą. Oh my god. Oh my god, pritariu, aš nekenčiu odontologų. Prisiegi, aš kaip pacientas nekenčiu odontologų. Tas kvapas, tas garsas. Aš viską daryčiau, kad pas juos neit. Ta prasme, nes vienas yra gulėto kėdėjai ir ačiū Dievui, mane genda dantis, aš neįsivizduoju, jeigu man dabar įsižiotenais ir kad burnoj mano krapštytusi, o kitas dalykas stovėti, žinai, kitoj barikadų pusėje. Bet šiaip jo, žmonės, jiems reikia dar daug mokinti juos reikia. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tereikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius
arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Nu, tu esi estetikos profesionalė, tai pagalbėkime ir apie tai, apie dantų balinimą. Gerai. Gerai. Jų yra skirtingų įvairių ir ten ir lazerių, ir kapom, ir vinyrais, ir ten, nu, žodžiu, pasirinkimas didžiulis, bet gal tokia, žinai, pasidaroma abecelė, kad žmonės šiaip suprastų, koks yra pats paprasčiausias, pigiausias variantas, kodėl jisai toks yra, kiek jisai duoda naudos, žalos, ir tada keliaukime iki ten brangiausio kokio nors, žinai. Tai pats paprasčiausias ateino ir balinė. Kas čia per balinimas yra? Ne, pats paprasčiausias, tai kada tu nusiperki juosteles kokias nors balinimo internete arba vaistiniai ir užsikliuoja jas savo ant dantų ir jos balina. Aha, ir kaip ilgai? Mėnesiui? Tu ten klijuoji, kiek tu jas paklijuosi, ten paturėsi. Kiek tas efektas laikysis, turiu minį? Nu taip. Žiūrėk, balinimo efektas tau ir man laikysis skirtingai. Mm. Dėl to reikia labai va čia tokį įjungti kritinį mąstymą ir nepasiduoti reklamai. Labai, labai visų prašau nepasiduoti reklamai. Nes čia yra labai panašiai kaip su įdegiu saulėje. Mes galim stojimaiti tą patį soliariumą, sakykim. Tos pačios lempos. Aš po 10 minučių vienai patrodysiu, tu kitai. Mm. Ir čia yra individualu. Tai, bet sakykim, tarkim, vat, kaip pas tave išbalinti, nu, vat, tavo dantų spalva, ne, tai pas kitą net niekada taip neišbals. Niekada jis gali balinti iki, jam nieko, tu gali daryti, ką nori, jam neišbals, nes jo struktūra kitokia, jo nu, visiškai okay. kitokia. Dėl to čia skirtingai, bet, sakykim, yra tos juostelės, tai čia yra pats toks blogiausias būdas. Dėl to, kad tos juostelės, nu, josgi tik ten dantistai įsigi, tai 3D, Mhm. O juostelė, jinai neprilimpa prie viso danties paviršiaus. Tai išeina tarpdančiai geltonį lieka. Nu, tik kažkur ten, nu, taip tiksliai labai, bet žinai, toks kamufliažas gaunas. Mhm. Labai tiksliai ten jis nenubals. Tada kitas balinimo būdas, kada tu atini pas odontologą, jau brangesnis biškelį, jisai tau nuėma kapas. Tavo nuėma atspaudą nuo tavo dantų, mes tada turim jau tą tikslų tavo dantų modelį ir ant jų padaro kapas. Tikslės tavo burnai. Reiškia, mano burnai jos netiks, nes pas mane kita burna. Ir ten jis yra apkirpamos, tai yra labai svarbu, kad apsaugo dantenas. Ir ant dantenų padaroma toks barjeras, kad nepapultų baliklis ant dantenų, nes jeigu tau nudegs dantenos, tai neduok dievi. Neduok dievi. Skaudės. Niekam nelinkėčiau. Jo. Iki opų, iki ten, nu, gali iki nekrozių būti. Neduok dievi. Nes iš pradžių neskaudės. Ir po to pamato, kad balta jau nekrozavo tos dantenos, po to atkris tos dantenos, po to jos pakils ir iki negrįžtamų jojo, reikia labai atsargiai. Ir kaip, pavyzdžiui, Amerikoje, aš kaip buvau, tengi jie yra frikai, tų, nu, ten ko ateini, tai pas, nes aš visą laiką, aš turiu tokį hobį, aš kai kur nors skrendu, aš visą laiką, nu, per visas vaistinės, visur ieškau, žiūriu, kokie produktai pas ką yra. O, tai ten, tai jų ten be galo daug. Ten, tai žinai, kas ten 90% balinimas, žinai. Ir tenais yra labai daug, jie parduoda, kad tu namie pats savo padarytas kapas. Tai čia yra labai blogas dalykas, nes tu nepadarysi tų barjerų apsaugai tom dantenom. Nu, tai čia yra tik pinigų išmetimas, o tau pakenkimas. Mhm. Tai, va, tai geriausia daryti pas odontologą. Ir jis tada parenka tau koncentraciją. Nes dantis balinam su vandenilio peroksidu arba karbamido peroksidu. Tai yra dvi medžiagos. Čia tokia pasta, kur tu leidi gėlis. Kapas, mhm. gėlis į kapas sudedi ir užmaunė, ne? Taip. Tai bet kuriuo atveju, ar tu naudosi, pavyzdžiui, karbamido peroksidą, jisai skils į vandenilio peroksidą. Bet kuriuo atveju balina vandenilio peroksidas. Jisai skyla nuo šilumos į deguonį aktyvų ir va tas aktyvus deguonis jisai išmuša pigmento jungtis. Mhm. Žodžiu, pigmentas molekulė yra jungtis, susijungusi. Ir tas ateina deguonis aktyvus, jis ją išmuša. Ne? Bet tas pigmentas niekur nedingsta. Po kurio laiko, po metų, dviejų, jis vėl susijungia. Jo, dėl to dantis vėl tamsėja. Mm. Nu, vėl jie grįžinėja, tai nėra visam laikui, nes nėra, kad tau išgaruotų tas pigmentas iš danties, taip nėra. Tai čia va toks. Ir tu tada balini jau ten daug valandų, nes ten koncentracija nedidelė, 4, 6, 8 valandas naktį. Nakčiai uždedi. Jo. Pats ten žaidys. Taip. Aš nemėgstu šito dalyko.
Aš nemėgstu. Tai išeina, kad odontologas tik tai kapas nuima ir, ir viskas. O aš jau... nieko matais, nieko neprižiūri, nekontroliuoja, žmogus tada gali piknaudžiauti, nes jisai gali tada, ai, man jau jie nebebalti po mėnesio, vėl balina, ai, jau jie man vėl nebebalti, žmogus visada perlenkia lastą. Tad aš nemėgstu žmonėm duoti kapų, aš mėgstu kontroliuoti jų, nu, aš jiems, jiems tokia, nu, jiems iš tikrųjų naudingiau, tai yra, kada jie, tas trečias metodas, jie ateina odontologinę kėdę, atsigulo, jis yra brangiausias, ir ar ten lazerių, ar ten lempa, balina, tas ar lazeris, ar lempa, jie nieko kito nedaro, kaip aktyvina tą gėlį. Nu ir tada vyksta tas balinimas per vieną valandą. Mhm. Ir po to šaudo dantis. Ir šaudo. Čia šaudo dėl to, kad kai aš sakiau, įsigeria tas deguonis aktyvus, jisai tenais duodasi po tą dantį ir po to dar biški pašaudo. Dienelė kokią vaistą. Vieną dienelę. Jo. Labai toksai. Taip. Tai dėl to duosiu labai gerą patarimą. Tokį fantastišką. Kas pasiteisino visiems pacientam ir kas yra geriausi mūsų mokyti, tai yra mūsų pacientai. Žinai, mes iš jų viską išmokstam. Nes jie pasako, kaip, nu pagalvo, kiek pas man pacientų eina, ir aš informaciją kaupiu, jie man sako, aš tą dariu, man pasiteisino, aš tada kitam pasakau, kitas sako, tikrai pasiteisino, ir tada tokį, žinai, dombazę turi. Tai dvi savaitės iki balinimo būtinai naudoti nuskausminimo pastą, tą nujautrinimo. Jinai turi nujautrinančias medžiagas, kurios arba mechaniškai užblokuoja dantų kanalėlius iš to dantino, arba patį kalio nitratas, jisai patį nervą apmarina. Ir nervas taip nereaguoja tada, jis toksai apdujas būna. Geras. Jo, taip, nes nujautrinantį pastą reikia, ją ilgai reikia naudoti, kad pasidėtų jos poveikis. Tai va, dvi savaitės iki balinimo. Jeigu planuojat balinimą, reiškia, dvi savaitės minimum, valot su to pastą, jūs pjaunat, labai neskalaujat ir taip ruošite savo tam balinimu. O tas balinimas su lazeriu ar su ta lempa, jisai vienkartinis ar reikia kartoti ten, pavyzdžiui, 4-5 kartus? Kaip ne, jis vienkartinis. Galima du kartus kartuoti, bet šiaip tai jis vienkartinis. Vieno karto užtenka, ne? Jo, aš manau, kad jo, šiaip jo turėtų, vėl, yra, jeigu pas žmogą yra tetracikliniai dantys, žinai, kas tai yra? Ne? Tetracikliniai? Jo, tetracikliniai. Aha. Pavyzdžiui, pa žmogų labai pilki tokie. Niekada nematai žmogaus su. Matas. Tokie pilki. Tai yra dėl to, kad vaikystėje jisai gavo, sirgo, pavyzdžiui, ten kokiom sunkiom ligom ir gavo antibiotiką tetracikliną. Ir tas antibiotiko dabar niekam nebeduodama iki 8 metų, niekam nebeskiriama doksiciklinai. Tai neskiriama antibiotikai vaikams dėl to, kad jie nudažo dantis, kaip tavo džinsai gali būti, wow. Ne tokios spalvos. Čia priklauso nuo to, kaip stipriai sirgo, kaip ilgai gėrė tuos vaistus, nuo dozės labai priklauso. Geras. Jo, jisai kažkaip įsijungia į tą labai tenais schemą įdomi, žodžiu, nudažo tą dantį pilkai ir negrįžtamai. Tai juos labai sunku išbalinti. Tai tada jau labiausiai tinka tokiems pacientams arba estetinis plombavimas, arba laminatės. O tai va, čia vinyrai tai yra laminatės. Taip. Ir kaip estetinis plombavimas, tai čia Turkijoje tos daro, kur ne, nugrėžia dantį. Ne, va čia yra karunėlės arba laminatės. Bet tai, ką jie daro, tai nei karunėlės, nei laminatės, nes tai yra ištvirkimas. Čia yra kažkoks pasityčiojimas iš žmogaus ir nei vienas sveiko proto šiuolaikinis gydytojas taip nešlifuoja. Nu, tai yra nusikaltimas. Tu taip, pavyzdžiui, kaip plastikos chirurgijoje yra tam tikros tendencijos. Jeigu anksčiau tenais kažkokie buvo labai agresyviai, ne, nes nemokėjo, tai dabar ten yra labai ten kažkokie siūlai, nu aš nežinau, ne? Taip ir odontologijoje. Galbūt prieš 20 metų, kai mes, arba net gal dar seniau, nes net universitete, kai aš mokinausi prieš 20 metų protezavimo, tai mus mokino ten 6 laipsnių, turi būti pakrypimas, nedaugiau ten emalio ribose, tu turi šlifuoti tą dantį, nes karunėlė turi laikytis frikcijos dėka. Ne klijų dėka, o frikcijos dėka. Tu ją turi uždėti ir vos nenuimti. Tai tada jinai amžinai stovės. Pavyzdžiui, pas mane yra viena karunėlė, kurią man uždėjo dėstytojas, kai man buvo 24 metai. Ant to krūminio pačio pirmo, kur yra klasika, visiems sugenda tie patys pirmi krūminiai, nes tėvai jų neprižiūri ir jie galvoja, kad čia pieninis ir tuoj keisis. O čia iš tikrųjų nuolatinis, žinai. Ir žodžiu, man uždėjo, tai vat, jinai stovi iki šiol, man kem du.
ir net nesiruošė jinai pajudėti. Dėl to, kad buvo labai teisingai, tai prieš 20 metų, labai teisingai buvo padaryta. O kuo tu labiau nušlifuoji dantį, tai iškrisinai, klijai neatlaikys. Tai žodžiu, nerekomenduotum į Turkiją važiuoti šitos pornografijos daryti? Nu, nerekomenduočiau. Bet jie galvoja, va, kaip tu sakai, jie tada sako, a, dėl to, kad pas jūs nėra pacientų. Nu, arba dėl to, kad, nu, ne, aš nedarau tiem pacientam, aš jų nenoriu pas save pritraukti. Aš ne apie tai kalbu. Mhm. Aš apie nieko nedarykit savo. Bet nedarykit nieko tiesiog. O laminatės jos yra irgi laikinos ar visam gyvenimui? Norėčiau, kad būtų visam gyvenimui, bet laminatės jos gali ir skilti, ir gali atsicementuoti, visko gali atsitikti. Mhm. Aš laminačių nedarau. Nenoriu lysti iš šitą, bet aš žinau, kiek esu mačius pacienčių, kur būna ateina su, arba man parašo, nufotografuoja, atsiunčia, kaip joms atsicementavo laminatė. Nes matai, laminatė yra pagaminta laboratorijoje. Tu įsivaizduoji, kas yra laminatė, tai čia, palauk, dar kartą, čia tie dantys, kur būna tokie lygus, balti, kaip nu, bet, šviečia. Ne, tai tu gali, nu, bet ne, tu gali ir labai gražiai. Va, pavyzdžiui, pas tai irgi gali būti, va taip laminatės, kaip pas tave gali atrodyti. Mm. Ta prasme, čia viskas priklauso nuo techniko. Aš tai iš karto laminatės įsivaizduoju tą tokią visišką dirbtinę šypseną. Ne. Tu net neįtarsi, kad pa žmogui yra laminatės. Ir lygiai taip pat tu gali net neįtart, kad estetinis. Nes, mat, atsimeni, kaip nuo pradžių kalbėjom, kad kokios tendencijos dabar. Tai pas mus dabar tokios tendencijos supernatūralumo. Kad žmonės ateina ir sako, aš net nenoriu, kad kas nors suprastų, aš noriu, kad pagalvotų, kad čia yra mano išbalinti dantis maksimum. Mm-hmm. Tai va, tai tu net neįtartum, žinok, pas pusė žmonių. Nu gerai, tai aš jeigu, tarkime, jau pas tave išsibalinau tą vieną kartą, pašaudė man dantysę, po kiek laiko aš jau galiu tikėtis, kad reikės apsilankyti vėl. Nes nu, mūsų akis atbunka ir mes galim ir po 3 mėnesių galvot, jau vėl reiktų. Bet kas kiek laiko yra sveika tą daryti jo, ir kad tai nepakenktų. Kartai metus. Sveika. Visa dar žiūrint į žmogaus gyvenimo būdą. Ar tu neturi kokios tenais gerl, pavyzdžiui, refliukso neturi, nes jisai baisiai kenkia. Čia tos pačios rūkštis, kada žmogui kyla, ne, ir jisai, tarkim, naktį miega ir jam, tu matai, net jeigu žmogus miega ant vieno šono, tai tu gali pagal dantų emalio nutirpimo pasakyti, ant kurio šono jis miega. Įsivaizduoji, jeigu jisai turi refliuksą. Mm-hmm. Jo, čia yra, žinai, dantų nutrinimas ir va tos rūkštis, čia yra ateities problema. Nes jau kažkaip sukarė su mums, liktais jau kažkaip mažėja, jau žmonės plius minus, bet va su tuo dantų griežimu ir nutrinimu ir va tų rūkščių, čia yra problema didelė. O jeigu dar kitą problemą paliestume, žandikaulio įsitempimą? Žinai, kaip būna įsitempę žandikaulis ir žmogus, raumenis, pavyzdžiui, raumenis, aha, ir pavyzdžiui, kramto ir vieną pusę traška. Taip. Šitas dalykas sutvarkomas ar ne? Ir dėl kokios priežasties tai nutinka? Mhm. Jeigu, pavyzdžiui, pa žmogų, tarkim, žmogus neteko, jam sugedo labai stipri dantis ir jisai neteko krūminių dantų vienoj pusėj. Užtenka vieno danties netekti, kad jisai pradėtų valgyti su kita puse. Taip? Viskas. Iš karto disbalansas eina. Tad tas pats, kas tu, vaikščiotų man vienos kojos. Kas pasidarys? Jinai kompensuos kitą koją. Taip? Tai čia prasidės kompensaciniai mechanizmai. Tavo raumenys vieni persitems, kiti atsipalaiduos. Sanarys, sanario galvutė, sanarinis diskas, jisai daugiau bus apkrautas, jisai daugiau pradės, nes tas garsas tai yra disko peršokinėjimas per sanarinę duobę. Tai yra tiek viskas susijęs su dantimis. Ir jeigu, pavyzdžiui, dantis yra nugriežti pa žmogų, nes labai stipriai griežia, jo labai stiprus sukandimas. Tarkim, vat, pas sportininkus labai dažnai būna vakar, pas man buvo vienas sportininkas, kuris štangas ten kilnojo ir toks, sako, aš noriu estetinius kūnį, negalima. Nes aš jam, kaip paprašiau, sakau, sukask ir žandikaulį pasunk į šoną, tai jisai man čiut nenulaužė visų jau savų dantų. Aš jau mūsų dito jėga, sakau, kam tu taip stipriai? Sakau, normaliai, o man, o jėzau, aš gau jam stoj sutraiškiai visus dantis. Tai tu supranti, kad visa tai įtakoja ir sanarį. Ir kada prasideda sanario problemos, kada yra jo perkrova. Tai yra, kada mes, nu, jeigu mes bėgiotume visą laiką, kas būtų kelio sanariui? Sunku pasakyti, mes negalim pasakyti, kažkas būtų blogo. Uždegimai, skausmai. Jo, taip pat ir čia, lygiai su šituo sanariu, mes jį labiausiai naudojame.
Tu gali nevaikščioti, bet tu žiūrėk, kramtai visą laiką. Dėl to kramtomos irgi nereikia persistengti su kramtomas. Kur 10-5 minutės. O ką daryti, kad atpalaiduoti sąnarį, jeigu jau esi įstempęs? Pavyzdžiui, sportininkam, kaip tu sakai, štangų kilnotojam, tai jiem deda kapas specialiai, kad jie negrėžtų dantimis kilnojant svorius. Nes kai tu keli svorį, tu sukandi stipriai ir tu šito nekontroliuoji. Taip. Tu galvoji apie tai, kad pakelti ir čia jau vyksta nesąmoningi procesai. Taip. Tai tada deda kapas, kad nevyktų trintis. Nakčiai dedasi kapas, kad netrintų dantų. Ką dar galima padaryti, kad na, šiek tiek atpalaiduoti tą sąnarį? Kad čia ne tiek sąnarį atpalaiduoti, kiek raumenis, aplink sąnarį esančius ir tą maseterį kramtomą į raumenį, kuris yra mūsų pats stipriausias. Tai pacientams yra rekomenduojama kinezoterapija. Šitų būtent kramtomųjų raumenų masažai, jie yra labai efektyvus. Tada rekomenduojama žmonėms, kurie labai stipriai bruksuoja ir įtampa labai raumenų didelė, gerti magnio bisglicinatą vakarais, kokius 400 mg. Tai labai padeda. Tai dar ir miegui padės. Taip, labai. Bet kaip ant dantų matosi, kaip ant dantų raumenų matosi, labai. Nu, kaip ir mėšlungi, kai nuėma, ne? Dar vienas yra toksai... Čia toks diskutuotinas, bet jis yra ir jį naudoja, tai yra, kad botoksą įleidžia į raumenis. Jis yra labai laikinas ir jis turi tam tikrų niuansų. Kartais būna, net žmonės sako, kažkoks tas skraidantis mano, sako, aš nesuprantu, žinai, o kitiem labai tinka, labai, bet tai yra labai trumpas. Ir tai principė nelabai ir problemos išsprendžia. Nu, užmaskuoja. Toks biški, bet kartais nėra kitos išeities, tai tu darai net visus. Tu duodi ir magnį, ir kapą miorelaksacinę, ir dar įleidi, nes jau ten visiškai dega viskas. O pavyzdžiui, kokios yra indikacijos, jeigu žmogus nesupranta, kad pas jį problema? Nu, netraška, bet kas gali būti? Nežinau. Skausmas gali būti, jis gali, pavyzdžiui, žmogus gali ryte atsikelti ir vat, jam skaudės net smilkinį. Jisai, tas skausmas tai yra kosminis, man, pavyzdžiui, labai skaudėjo. Tu nesu kaip šlikštų, jis gali neatsižiuoti. Jis gali vieną dieną ateiti ir tik tai per pirštą išsižiuoti. Bet šiaip sąnario skausmai visi ir va šitų smilkinių, tai jie labai yra tokie migreniniai, žinai, jie labai yra šlikštus. Tai jeigu jau rytas prasideda nuo galvos skausmo, tai jau žino, jau kad reikia, kažkas yra su žandikauliu. Jo, jau eit reikia tikrintis. Gal jau tiek nudėvėtas sukandimas, jau reikia gal kelt patį sukandimą, kad atstatyti jį, jo aukštį, irgi iš karto pagerėja žmonėms. Ne tai, kad iš karto pagerėja, bet yra tikrai labai prisideda prie gerovės žmonių. Aš tikiuosi, kad visiems patiko tavo almanachas apie dantis, nes aš ir turėjau tokį tikslą. Aš sužinau be galo daug įdomaus, tikrai buvo prasminga laida ir tikiuosi, kad visi žiūrovai lygiai taip pat įvertins. Ir aš tikiuosi, nieks neįsižeis, atsiprašau, jeigu kad nors įžeidžiau iš karto per savo daugį žodžiavimą. Tik nepriimkit asmeniškai. Taip, teisingai. Tai parašykit būtinai komentaruose, uždėkite laiką, paspauskite mygtuką prenumeruoti ir sutiksime su jumis jau kitą savaitę. Iki.